Taigi, labas vakaras, jūsų mėgstamiausias podcastas, kurio nebuvo, dieve pradėk, kokį mėnesį laiko, vėl grįžo vėlių laiku, bet mes beveik visi čia, nes Gintaro vis dar nėra. Kaip laikai, sakai? Laikas vėlyvas. Tai gerai, aš biškį toks norėjau būti labiau apsikirtęs čia po kelionės, bet nebespėjau šiandien. Spėjau daug ką padaryti, bet apsikirti nebespėjau. Tu dvi savaitės realiai varėt su šeima per visą Europą, gavosi? Mes išvažiavom sausio 4 iš Lietuvos ir dabar vat esam savo automobiliu atkeliavę iki Tenerifės. Tai gerai, vat čia svarbiausias dabar klausimas. Ar teko kviest pagalbą Teslai, kad pasibaigė batarkė ir nepavyko davažiuoti į esam turėję situaciją Lenkijoje, kada važiavom ir kai Lenkijoje nėra superchargerių pakankamai, tai važiuoji ir tu planuoji, kad bus pakrovėjęs, bet jeigu jo nebus, kad datemtum iki dar vieno. Aha. Nu, tipo, kad, nu, nes tu nežinai, ten kortelės. Tai kiek realybėje kilometrų pavykdavo nuvažiuoti, va, taip pat, nu, su užkrauta mašina? 200-300 priklauso nuo to, koks oras, pavyzdžiui, iš Lietuvos išvažiavom. Ir buvo, nu, pat šlikščiausias bene oras elektromobiliui. Tai yra šalta, lietus ir nu, vėjas stiprus labai. Mm. Tai, nu, jeigu priešinis ypač, tai ten jaučiasi. Šiauri, nu, suprasme, važiuoji nuo lietaus labai sumažėja atstumas, nuo to, kad šalta. Nu, tai tada tikrai reikia įstoti. Tai kur nėra superchargerių, yra galvos skausmas. Tik įvažiuoji į Vokietiją, galvos skausmas dingsta. Važiuoji nuo superchargerių iki superchargerių. Ir tu matai, kiek jų laisvų yra, kokių greičių kraus, tai viskas sutvarkyti pas testą. Nu, iš tikrųjų, man žinai, kai buvom Norvegijoje, nu, tai irgi buvo, žinai, Norvegijoje, tai ten, tai. Kur tu pakrovėjų yra krūvas, jau Norgijai ten pilna, tai atrodo, kad testą... Mes nespėdavom nueiti su vaikais ten ar užvalgyti ar kažkor, ar pat į toletą, kol pasikraudavo, nu, kiek reikia krautis, tam būna rašo 20 minučių pasikrauti, 25, nespėdavom mes ten ten. Dar net sulaukdavom kartais tą notificationą, kur tipo, eikit jau iki mašinos, nes tu pradės taikyti idle fee. O idle fee yra 1 euras minutė. Tai jeigu tu jau pasikrovęs esi. Jeigu pasikrovęs, bet nenaudoja. Ne? Nu, tu neištraukęs. Suratau. Nu, aš žiūrėkit, ir prapuolis mūsų jaunuolis prisijungia kaip šaunu, kad va, ir ponas Gintaras. Hello. Matyti. Hello. Tai kągi, Gintarai, tu veikiai, kad tu kur tu, o grįžk, tai jau, jeigu jungiu ekraną. Aš buvau teniso pažaisti. Bojas. Ir kaip tau tenisas? Bicepsai netrukdo? Normaliai. O tai, kad ne, ar tai, kad kojos trumpos netrukdo tenisą žaisti? Nu, čia jau šuolis padeda, šuolis padeda. Gerai, tai vyrukai, ką, aš manau, kad trumpai būtų įdomu perbėgti portfelius, kaip blogai sekasi, ar nes labai nori dėl to, kad gerai sekasi? Dėl to, kad labai gerai sekasi. Aš tai gal siūlau, neperbėginėt, ką ten žiūrėt. Bet vieną kartą galiu pasidžiaugti, žinai, Ne, vienu žodžiu, Gintarai, aš jau matau, mes padarom taip, leidžiam Arnui pasidžiaugti, o mes tiesiog neleidę galvas pasidėkime namai. Gerai, tiesiog, nu, ar tiesiog papasakok, kaip tau yra gerai, vat, kaip tau yra faina. Atsimenu, tu tą gražų gyvūną, alpa kadabra. Nu? No. Tai va, aš jį pirkau už 0,1 eterio. Ir aš jį pardaviau už 1,2 eterio. Eik, tu pardavai už 0,1. Tai. Tai 11 kartų. Ir čia jau pardavai, čia jau yra, tai nėra tas teorinis unrealized, čia yra tas realized. Ne, čia aš pardaviau. Ir aš papasakosiu, ką padariau, nes iš tikrųjų labai didelėse dvejonėse buvau, nes iš vienos pusės aš jo nesu pasiryžęs, nebuvau pasiryžęs parduoti. Todėl, kad aš... Gerai, pasižiūrim, tikiu, nu, Arno transakcijas dar, va, kad būtų aiškiau. Na, ar šiandien įdėjai?
Bet įvedžiau, žiūrėjau, pardaviau, šaltą kadavrą pardaviau. Aš įvedžiau tiek, kiek gavau jau atskaičius mokesčius ir taip, taip, taip. 1,09434. 1,2 aš pardaviau, 1,2, bet nusiskaičiavo 0,2. Aš galvojau, praeitą kartą atsidaręs, gal čia pastavė klaida kažkokia, iš kur pastavė tas fucking vienas eteris atsirado. Tiesiog, alpa kadabra. Bet, žinai, ir yra. Bet žinai, čia toks, papasakosi, kur mano konfliktas buvo, nes aš turiu šitą portfelį, nu kaip atskirą tokį, ir aš jį žiūriu, ir aš sakiau, 10 kartų pakils alpa kadabra, aš ją pardavinėsiu, nu tikrai, jeigu 10x bus. Ir jis pakilo 10x, ir aš matau, kaip toliau kyla, ir, nu, ir turi potencijos toliau augti, nes dar net nepriejo prie 3D alpa kadabra, nes yra nu, tam visam planetam 3D alpa kadabras ir taip toliau, ir dar net nepriejom prie to, ir aš galvoju, ką daryti, nu, bet reikia parduoti, nes strategija yra tokia. Tai aš tai alpa kadabra, priminkit, yra NFT, teisingai? NFT. Tai kas, NFT, čia kas pirmą kartą įsijungia šitą stalo podcastą. Jo, tai yra NFT. Tai va, tai aš sugalvojau planą, aš paspekuliuoti, aš pardaviau alpa kadabrą ir į savo portfelį po dienos nusipirkau kitą alpa kadabrą, tik retesnę už tą pačią kainą. Nu, tai iš principo aš pasilikau tik savo portfelį. No. Nu, nes aš nepraradau tikėjimą atvirkščiai, labai jie pildo tai, ką sakė ir taip toliau, bet net dabar, bet dabar, kai yra vienas eteris ar ten daugiau, vienas kablelis du eterio, tas grindis, tai tikrai nu, yra rizikingas pirkinys. Nu, tai 0,1 buvo rizikinga ir buvo neaišku, kaip pas. Vintarai, tai, tavo ašarau tos krantą, ar tu čia neverki dar, ne? Ne. Vintarai, žiūriu, kad toks visas jau taip nurūdo. Bet, žinai, bet va, čia yra įdomi ta pamoka, kad vis dėlto nu, reikia laikytis strategijos ir jeigu aš turiu tokį nedidelį portfelį, kur yra išsplitinta Hunterio strategija, kad dalis yra tokių vidutiniškai saugių, nu, rizikingų, bet vidutiniškai tas indeksas, dalis yra rizikingų ir jos labai stipriai išaugo, nu, aš, jeigu turėčiau tokio didžio portfelį, tikrai parduočiau, nu, ta prasme, ne. Ir aš pardaviau, nu, bet sugebėjau į kitą portfelį persikelti, žinai, pavyko. Ir nu, dabar turiu savotiškai išaldytus metamaskę vieną eterį, nes jį persivesti yra brangu labai kažkur. Nu, dabar praktiškai galiu... Nu, kol dar eterimas nesusiapdeitino, tai čia, be, nu, žodžiu. Nu, ta prasme, labai brangu, kaip tokiam portfeliui ten tą vieną eterį išsivesti, aš palikęs jį tiesiog tenais laikau, norėčiau jį persivesti į ETF-ą dalį pinigų, bet nu, negaliu, nes tiesiog neapsimoko to daryti. Nes dabar mano portfelį tik 30% sudaro tos vidutinės rizikos. Ta, tai džiaugiuosi, kai bus ateity, nežinau. Labai norėčiau, kad alpa kadabrai daugiau paeitų visko, nes turiu kelias jas. Nu, tai jau tikrai, kad norisi, kad paeitų daugiau. Tačiau. Bet čia nereikia, žinai, žiūrėti, kad labai fainiai va, taip darai ir viskas gaunas. Nes aš, jeigu būčiau į šitą portfelį idėjęs kokį kitą NFT, kurių irgi turiu, kurie taip ir stovė ant 0,1 arba kai kurie ant 0,03. Tai mano portfelį yra daugiau bendrai visų NFT. Pasisekė, šiaip tai nežinau. Čia pasisekė. Ne, tai ką reiškia pasisekė? Žinai, Arnas iš tikrųjų sėdi prie NFT ir juostinais ir net ir pasižiūrėjus jo kalendorių, tai matosi claim šitą taukeną, claim tą, claim aną, claim trečią ir ten, žinai, nu, čia normalu. Tai yra darbas, kurį jis dirba. Aš dar turiu padaryti šitą, dar čia turiu padaryti šitą. Taip, taip, taip. Gintarai, tu turi kažkokį komentarą apie savo portfelį? Labai daug nusipirkau papildomai, tai, nu, neliūdžiu tuo pakritimu, tai pirkau savo pagrindinį portfelį Shopify'us kelias pozicijas, Upstart'o pirkau, šiaip daugelių pozicijų pirkau dabar per šitą nukritimą, tai ypač tų, kuriom po kelis vienetus esu pirkęs, tai nu, tokiais taip jau būna, tai jeigu netreidinė, o ėmė long termę, tai ne visi laiką pavyksta nupirkti gerų momentų, bet tada gali gerų momentų dapirkti daugiau, na ir tada žiūrėti, kas bus eigoje. Tai va, tai dabar gink dieve, neplanuoju nieko parduot, planuoju nebent dar nusipirkti, tai va. Nu, tai tokiu momentu nebūtų logiška parduoti. Šitas pas kaip su visais kitais. Savo pasipildžiau ir daug ką nusipirkau, tik tai aišku, čia negaliu atvaizduoti, nes mes nemetėm į čia papildomų pinigų. Jo.
Tai mes metam, taip, mes metam tik po 500 eurų šitame papildomus, tai gal laikas būtų įmesti po sekančius 500 eurų. Jo, galim. Man labiau palengvins šito ETF nupirkimą. Okay, okay. Tai manau, kad tada sekančiam podcast'ui pasiruošėm, kad turėsimėsim tos papildomus. Tai mano portfelis, ką, jisai nesikeitė struktūrą, realiai liko tai, kas liko. Pozicijos tos pačios transakcijų neatlikau. Ir pagrindiniam savo portfelyje ten aš daugiau vėlgi prisipirkau kriptovaliutos, papildžiau. Tai čia trumpai, pirkau daugiau Atom, Kosmos tokeno infrastruktūros. Ir ką dar padariau tokį, manau, kad gal įdomaus hebrai žinoti, tai reiškia, kad savo Atomo turimus tokenus iš stackingo Krakene aš persvedžiau į Kepler piniginę. Jis iš esmės labai panašiai į MetaMaską, visų kuo. Tai reiškia, jis yra kaip papildinys to naršyklės. Ir tiek, kad kai laikai tokenus būtent to Atom infrastruktūros būtent ten, tai gauni ir tos airdropus, tai reiškia, kada įvairiausiai ten nauji protokolai paleidžiami, tai gauni dar papildomų kriptovaliutų, tai tos papildomos gavau. Ir per visą Bitcoino kritimą Atomo, prieš aš jį nusipirkau ir po to prasidėjo Bitcoino važiavimas žemyn, o Atomas... Tai mačiau, kainavo 16, gal 30, kažkas tokio. Jo, dabar 36, nu, doleris dabar 40, žinai, tai iš tikrųjų, jo, labai ta vieta gerai paėjo, sakykime, ir aišku, žinai, lyginant su visų kripto portfeliu, tai ten vis tiek eina kalba apie kelis tūkstančius eurų, bet, nu, žinai, į pliusą ir gal blemba, tai, žinai, reikėjo paimti tą patį Atomą ir, žinai, savo challenge, žinai, visą... Žinai, reikėjo berniukams, tai taip. Laiką, visą laiką, kai žiūri atgal, reikėjo tą padaryti, reikėjo aną padaryti, galėjau tą padaryti. Jeigu turėtum viso pasaulio laiką ir nieko kito neveiktum, tik sėdėtum prie investicijų, tai būtų galima labai daug ką padaryti. Bet aš visą laiką pasikartosiu, aš labai norėsiu pamėginti kažkada pasėdėti, nusisamdyti komandą, kas sėdės, seks ir tikrai daug naujienų, žiūrės video ir pasižiūrėti, ką būtų iš to galima padaryti. Bet mano manimu, tą su to apsimoga žaisti, kai tu jau turi, nežinau, ten pusės milijonų ar kelių milijonų portfelį, kur... Nu, verta investuoti tą laiką, kad iš investicijų gražos uždirbtum, kad atpirktų tavo laiką, žinai. Su mažesniu portfeliu neįsivizduoju, ar apsimokėtų, nu, nebent neturi ką veikti. Na, tai va, Žilinas jau gali samdyti. Bet nežinau, kad mano struktūra labai paprasta, žinai, nes vis, nu, bet, jo, bitkoinas ir... ETF-ams valdyti net labai ką tenais prisamdyti. Jo, plus ETF-ų irgi rinka, kaip tame būtų, vat, pasaulio akcijų rinka dabar tikrai susipurtė. Federalinis rezervas toliau ten rock'n'rollina, rinkos reaguoja. Nežinau, Gintarai, gal tu sakei ten naujienas daugiau apie tai, kas vyksta Amerikoje? Nežinau, dabar nesekiau, buvo tik tai vien, nu, prieš dvi savaitės, nežinau, nebent kažkas naujo buvo, prieš dvi savaitės buvo paskelbę, kad Fedas garantuotai kels palūkanas ir žmonių baimė stipriai pakilo, pakilus baimiai stipriai kalė viskas žemyn. Tai, nu, daug kas pradėjo įsiparduoti pozicijas, o turbūt, kaip mes jau esam nekartą kalbėję šitam podcast'e akcijose ir, nu, iš fondai susideda iš akcijų, viskas vyksta labai paprastai, turgaus dėsnis, daug pradeda parduot, kaina mažėja, pasiūla didelė, paklausa maža, kaina smunka žemyn ir atvirkščiai atitinkamai. Tai baimė yra baisus dalykas investicijose ir tuo pačiu labai naudingas, jeigu mokė ir susiekė informaciją tinkamu metu. Tai iš tikrųjų, tą patį Bitcoin'ą stebint, tas Bitcoin Fair and Greed indeksas dabar ten iki, nu, 20, 22, 24, kas reiškia, nu, ekstremali baimė, reiškia, nauji pinigai. Iš esmės, manau, kad nauji pinigai dabar į kripto pasaulyje įdinėja pakankamai lietai. Tai reiškia, manipuliuojama, disponuojama yra tas, kas yra, arba išsiminėjama. Tai at kol tas neapsivers, tai matysim. Nu, ir akivaizdu, kad Fedotas dėl palūkanų... numatymas, kad kels irgi žmonės galvoja, ai, gal dabar kažką tai panaudosiu. Tai jo kripto yra toksai daug į portfelį savo mėsiu apie 70 tūkstančių, tai planuoju dabar užsipirkti ir Bitcoino, ir Etherio, ir altcoino, ir papildyti į ETF-ų pozicijas.
kažkaip tai, aš nežinau, ne, niekada nežinosi, kada bus tas dipas jau galutinis, tai pirksiu, man atrodo, kad dabar geros kainos yra, gali būti, kad prašausiu labai stipriai už kelių mėnesių bus dar geresnis, o gali būti, kad labai laimėsi, bet jeigu paimsiu 3-5 metų perspektyvą, visą laiką, kad ir kada pirksi dabar, ar už pusės metų bus geras įėjimas. Ja. Tai aš manau, kad mes portfelį užtenka tiek. Kiek skaičiau paskutinių naujienų, tai dėl bitkoino ir kripto rinkos, tai yra tokių nuogastavimų, kad tikimybė, kad pakris iki 26 tūkstančių bitkoinas, jeigu nusvirs iki ten to savo bottom line'o, tos saugiklio, tai dalį mesiu dabar ir su dalim palauksiu, jeigu kris, pirksiu dar daugiau. Jo, su bitkoinu man irgi čia kelias žinutės gavau, kad, sako, žinai, žilinai, tipo, bitkoinas kals žemyn iki 15K, nu, ten pagal kažkokį tai grafiką, žinai, techninės analizės. Gerai, jeigu taip įvyks, galim vis užsipirti. Jo, tai, ir iš tikrųjų, tada bus įdomu pažiūrėti, ar tie žmonės, kas sakė, kad jeigu vat, pakristų iki tiek užpirčių, ar iš tikrųjų ta prasidės, ta, žinai, toksai didelis pirkimas, kas... Man atrodo, kad realiai tas tas dugnas yra, į kurį daug kas žiūrės, yra 36 tūkstančiai dolerių. Jeigu, vat, žiūrėtai, yra kada Maskas ir ten nu, daug suspirko, tai nes niekas nenori būti kvailesnis už Iloną Maską, man atrodo. Bet still, žiūrėk, dabar buvo didesnis pirkimas, kai viskas sukosi apie 5 tūkstančius eurais, ne? Ir dabar, kai yra tikrai geros kainos pasipildyti savo portfelį, žmonės kažko bijo, laukia ir panašiai. Ne, man nu, nes nenori lipti kvailio vietoje, kad nu, jeigu kristi dar. Ir čia va, gerą prisimenu, ar Chico Crypto ir kas va visą laiką sako, kad didžiausi pinigai yra uždirbami, tai reiškia bull market'e, tai reiškia iš esmės exchange'ams, nu, tai yra keitikloms, traderiams apsimoka, kad iš esmės, kad būtų nu, kylanti rinka, ne visgi nevažiuojanti, ta didžiausi pelnai. Tai tikėtina, kad nu, daug kas norės irgi tą rinką, kad jinai būtų visgi važiuojanti į viršų. Tai jo, tai ta bull market rinka. Tai apie ekonomiką aš manau, kad šį vakarą užtenka, nes mes turim vieną temą, kuri velkasi čia jau kilometrais pažadėta, tai yra verslumas. Įgimtas ar įgytas įgūdis, kaip su juo yra. Tai ar mes norim peržvelgti savo testus ir pasilyginti, ar norim šiaip padiskutuoti dar pradžiai prieš lenant į testus ir kad testai būtų kaip argumentų patvirtinimas? Kadangi mes gyvai transliuojam, aš vieną dar komentarą pasakysiu, kad viską, ką mes kalbėjome apie investicijas, nėra investicinis patarimas. Aš pabūsiu tuo policininku. Ačiū. Jau mašitas mane tai nusibodo, jis jau kiek galima. Ai, nes norėtum būti, kad investicinis patarimas, bet ne, tu čia vienintelis makleris ir gali patarinėti, kai susimoka tau pinigus. Jo, Gintaru tikėkit, man jums svarbu ne. Mano portfelio labai puikiai matosi. Pala, žiūrėk, žinai, koks jie dabar yra dar jokas, Gintarė, tu esi baigęs ir universitetą kažkokį, ar bent jau propkę, ne? Na, esu ir ne profkę baigęs, ir dar ir... Ką tu baigi? Kolegija, ne? Romeriai. Tai yra, žiūrėk, Arnai, įdomio dalis, yra žmogus, vienintelis žmogus podcast'e su išsilavinimu, vienintelis žmogus podcast'e su licenzija, ir jam gerai sekasi. Na, gerai, aš irgi pasitikiu jos kreitėmis. Vienintelis žmogus įneša džiaugsmų. Žinot, kaip smagu Lietuvos žmonėms, sako, o, šitam nesiseka, šitas prato... Niekada nieko keista, ta prasme, akcijos neturėjo turėti tokio volatilčio kaip ten kokie NFT ar kripto. Apskritai, niekada prisiminkit, niekada investicijos neprarandi ir neuždirbi pinigų, po kol nerealizuoji savo pozicijų. Tai yra labai svarbus dalykas. Aš esu sėdžiu visą laiką ramus, nes laikausi savo strategijos. Tie patys tokiai nebuvo pirkti pusę metų, jie buvo pirkti 2-3 metų. Bet mano komentaras buvo apie tai, kad čia nėra investicinis patarimas, jeigu kažką darot, tai nekopijuokit aklai, darykit savo apžvalgas, analizės, tik tada pirkit kažką arba parduokit, nes visą tai yra mums žaidimas ir mes tiesiog parodom savo rezultatus. Galim tęsti. Gerai, tai verslumas, įgimtas ar įgytas, kokia jūsų mintis, pozicija?
išmokti galim, ar visgi nope? Trumpai atsakant, tai aš tik tai už tai, kad jis yra įgyjamas. Aš manau ir, kad įgytas. Įgytas ar įgytas ar įgyjamas? Aš tai sakau, kad įgyjamas, o ne tai, kad įgyjamas. Nu, kad gali išmokti, ne? Na, tai ta prasme, įgytas ir yra, nu, kad nu, įgyjamas. O aš manau, kad visgi didžiąją dalim įgimtas. Ja. Na, esu kaposim, būt kevičiu dviesi. Na, gerai. Ateikant pietų čia. Na, bent kažkokios intrigos yra. Ja, nes galvoju, žinai, tai, kodėl aš taip manau, aš pradžiai galvojau, kad irgi, blemba, galima išmokti, tikrai galima išmokti daug dalykų. Ir po to galvojau, gerai, pradėjau stebėti, žinai, žmonės, kadangi ta tema senai velkasi, pradėjau stebėti žmonės ir analizuoti, o kaip pas juos gavosi, kaip čia yra. Ir ką mano įsitikinimu ir ką toksai vat, savi apmąstymai prie ko privedė, kad yra žmonių, ir aš esu tikras, kad ir jūs kažkur tai esat matę, ar kažkur aplinko yra, kad tu jį mokyk nemokęs, nu, tavarsime, tu gali ten mokyt nemokęs, duot kursus, duot medžiagą, jisai neturės to verslo kūrimo, nu, va, to kažko tai. Jam tiesiog, va, nu nesuvokiama ir sakau, jis gali dirbti gerai darbą, būti geras darbuotojas, bet jeigu jį mes galbūt jisai bus priversas padaryti verslą, ne ten dėl kažkokių tai laikų dirbti ant savęs, bet iš esmės jisai kankinsis. Tai aš kad tas žmogus, jisai, nu jam, sakyčiau, taip, neduota, nėra to tokio komplekto, žinai, duotybių, kad galėtų sukurti verslą. Ir, žinai, galvau, kad come on, čia gal vaikystė dėl to, kad tėvai verslus būna, mato vaikas aplinką ir taip turiu panašiai. Bet kas gaunasi? Aš manau, kad vaikystėje tie, kas ko tėvai verslavo, jeigu jie gimė dar su kažkokia duotybė, nu, tarkim, verslum apsukresnis, veiksesnis, geriau gaudosi situacijoje, ir jis galėjo tas savo savybės geriau pritaikyti vaikystėje, ir jeigu dar tėvai verslus buvo, tai dar labiau pritaikė visą tai ir tas rezultatas gavosi dar geresnis. Nesąmonės kalbiu. Džiaugiai, geras argumentas, Gintarai. Iš tikrųjų, argumentuota. Šaunu. Puiku. Laimėjai. Žilinai, tikrai nesąmonės, šneki. Okay. Jeigu rimtai, tai nu, man atrodo, kad ar tu galvoji, kad žmonės gimsta su skirtingais skilsais ir tipo, jau tas verslumas yra toksai skilsas, su kuriuo tau lengviau, ale kažkuria, kas ten savybės. Ne pats verslumas kaip įgūdis, bet iš esmės, aiškas, aš sakyčiau taip, toksai bendras gaudimasis, greitas gaudimasis, greita orientacija kažkokiais situacijai. Ir iš tikrųjų žmonės iš savo, nu, nežinau, kad tai, kad žmogus atsineša tam tikrą savo charakterį, savo gebėjimus, nu, tai, nežinau, nu, tu ar neturi vaikų, tau matosi, kad jie skirtingi yra, su skirtingais charakteriais. Aš turiu netgi ne tai, kad vaikų, aš turiu du vienodo amžiaus, nu, vienos minutės skirtumų gimusius. Taip. Ir jie skirtingi. Tai pačioj šeimoj, su tuo pačiu auklėjimu ir labai panašiom patirtim, ir jie yra visiškai skirtingi. Apie ką kalba? Žinai, mano, kaip čia, žmonos sesuo irgi turi dvinukus, jie irgi skirtingi. Ir galiausiai, kad mano vaikai irgi, nu, aišku, berniukas, mergaitė visą kitą, bet jų charakterio totaliai, nu, visiškai skirtingi vaikai. Tai aiškas, kad gimdamas žmogus atsineša vėlgi savo tam tikrą charakterį, tam tas savybės. Ir jos yra, ir būtent tai lemia, kad vėlesnį, vėliau jį lengviau yra sudėti visus tos, kad būtų verslesnis. Bet aš šitą vietą ir galvoju, ar čia nėra taip, kad nu, mes bent jau aš neprieštrauju tau. Žmonės tikrai ateina su skirtingom vertybėm, su skirtingais siekiais, su skirtingom motivacijom į pasaulį. Nu, kažkaip jos susiformuoja, kažkiek gal būnant išiuose, kažkiek gal net genais perdodama, ką žinau. Niekas ten daug iki galo, žinai, ir nežino. Bet pagrindinis, man atrodo, klausimas, ar mes galim keistis. Jeigu mes galim keistis, mes galim išugdyti verslumą. Ir aš esu už tai, kad mes galim keistis. Aš manau, kad čia. Ar tai bus lengva ir ar greitai, ir va, kaip tu sakai, nu, mokyk, nemokęs. Nu taip, jeigu mes paimam žmogų, kuris yra visiškai verslumo kitoj skalėj, nu, tipo, neigiamas verslumo, nu, tipo, antiverslus žmogus. Ir tu jį mokini, nu, tai be abejo, jam gal užtruks nu, pasikeisti, arba labai stiprių įvykių reikės, arba ten kelių dešimtmečių, žinai. Jeigu paimsi žmogų, kuris nu, ten jam šiek tiek trūksta, nu, tai lengviau bus.
be jokios abejonės, bet ar, žinai, vat aš ko labai ties ko nenorėčiau sutikti, kad žmogus, vat, nu, gimiai, žinai, nu, vat, kaip indų kultūroje yra, gimiai toj kastoj, nu, tu ten ir būsi, nes vat, tu toks ir esi. Tai aš labai tam nepritariu, nes, nu, sutinku. Čia, žinai, apie kastą aš kalbu ne apie tai, kokioj tu socialinėje erdvėje esi, bet apie savo gebėjimus. Tu, vat, žinai, tas Big Five tyrimas, kurį, žinai, kažkada kalbėjom ir sakėm, pasidarysim čia šiandien, tai aš besiruošdamas šiandien pagalvojau, pasidarysiu antrą kartą, nes aš praeitą kartą dariau prieš 2,5 metų. Galvojau, kas nors keičiasi ar ne, nu, nes jaučiuosi kitų žmogum, žinai, atsisukit 2,5 metų atgal atrodo, nu, gal tuo metu ir jaučiausi labai ten protingas, bet dabar atrodo, kad... Dabar protingesnis, o dviejų dabar metų. Jaučiuosi išmintingesnis šiek tiek, žinai. Ir žiūriu, daugelis dalykų tenais, nu, šiek tiek, žinai, ten buvo moderately low, low, nu, ten taip toliau, žinai, ten high, very high, ten pakinta, bet viena vieta yra stipriai pakitus. Įdomu, ar atspėsit, kuri iš visų. Palauk, reikia man prisiminti, kokios jos... Aš da... Okay, bet nu, aš grįžu prie savo vieno. Gerai. Aš iš vis nemačiau dar, kas tenais yra. Palauk, aš galiu pašėrinti, galiu. Aš turiu tokį vieną iliustraciją tokią, kad ir žmonės galėtų žiūrėti. Window, ne, aš taip neišeina. Reikia man įsikelti į... Kaip čia dabar man pasidaryti? Okay. Aš tai manau, kad entuziasm ta pastara turėjo pakilt. Man atrodo, kad būsi toli nuo tiesos, nors tiksliai nežinau. Palauk, čia taip reikia. Kažkaip, tuo aš pašėrinsiu jums, kad būtų, čia žiūrovams, sakau, jums tai čia. Kol ar nesugalvos, kaip pašėrinim yra apie tą pakitimą, aš galvoju, taip, mano kur mintis buvo, tai yra tai, kad tu gali mokyti verslumo, bet pas žmogų nebus to tokios, žinai, kaip pas transformerius, tos pirminės, tos kibirkšties, kur tai, iš esmės, bet kurioje situacijoje, žinai, kur tai įmesi, jisai ten pavaikščia 5 minutės ir jis kažkur tai, tarkim, išvažiavo iš ir mato, blėma, čia galima padaryti tą verslą, čia galima padaryti tą verslą. Nu, iš esmės, suokit apie ką aš neku, tai kas pas žmogų, tai yra, iš esmės, galva veikia taip, kad jisai, kur nenudėsi jį, jis mato, vat, kad ten galim kažką tai vat, tokio padaryti, prasukti ir panašiai. Šiuo, kodėl jam reikėtų to verslo arba nemato, nes verslumą aš tai matau ir iš kitos pusės. Yra, žinai, jeigu mes paimsim tą verslininką, kuris yra grinai perka, parduoda verslus, neturi ten emocijų versluos ir panašiai, tai tokių apskritai, žinai, yra reta. Bet jeigu apie, kalbant apie verslumą, kad žmogus galvoja, kaip ten kažkokioj sferoj susikurti verslą, tai aš manau, kad laisvai yra iššūkdamas dalykas, tik jis turi surasti priežastis arba papulti į tinkamą terpę arba surasti nu, vietų, kuriam patiktų daryti tą verslą ir mokytis atitinkamo dalyko. Nes dažniausiai verslai ir verslumas išsiugdo, tu darėjai kažkokį dalyką, tave užkniso kažkokią problemą, jos problemos nesprendžia ir tu buvai galėjai būti visiškas durnelis, bet tu pradėjai kurti verslą, kad išspręstum savo kažkokią problemą ar ten pasaulio ar žmonių problemą ir tu išsiugdėjai tą dalyką. Ir tu galbūt tau prasitei sekėsi, bet tu nu, vis tiek padarėti tinkamus veiksmus. Nu gal, man atrodo, kad jeigu taip pat įvyksta, kad žmogus tada sumoka kažkokią tai labai labai didelę kainą už tai. Nu tai reiškia, kad ten, tarkim, ten nu, sveikatos prasme, ar ten, nežinau, kažko... Aš prisimenu... Kad kainą teks sumokėti visada, aš net nebijoju, jeigu žmogus nori išugdyti bet ką, nu, kad ir ką tu sugalvos, nori išmokti gaminti valgyti, tau teks sumokėti kainą, tu nepražiūrėsi kažkokią akciją, NFT... turėsi, nu, nežinau, su kažkuo nepabūt, darbą nenuėti, motociklais nevažiuoti, nu, mokėsi kainą. Jo, žinai, aš prisimenu vis tik tėvuką, mano tėtį, žinai, ar jis turėjo sąlygas tapti verslininku, išmokti visą kitą, jo, jie darė verslą, žinai, bet, nu, galiausiai vis tiek, mano tėtis, nu, jam ne, nu, nelimpo, žinai, ne jo. Bet, tai žinai, tai... Ar žmogus, nu, čia klausimas, ar įgyjamas ir ar norės įgyti, čia skirtingai klausimai. Nes mes neturėtumėm prezumuoti, kad teisingiausias kelias yra tarp versliu. Čia, žinai... Nu, tikiuosi, kad čia pakankamai ašu, kad nereikėtų visiems tarp versliu. Ar
kiekvienas žmogus gali būti, ten, nežinau, at, tenisininkų, profesionalių ten vairuotojų, nu, tai tu, jeigu paimsi žmogų, kuriam ten ne prie širdies ir jisai to nenori, tai tu ugdyk jį kiek noris, tiesiog priešinsis tam ir nenorės to mokytis. Tai su verslumu yra tas pats. Jeigu aš tiesiog norėsiu būti verslus, verslininkas ir taip toliau, tai aš drįsiu klaidas, galbūt man užtruks ilgiau visą tai padaryti, negu ten labiau besigaudinčiam, bet čia galbūt charakterio savybės, o ne tai, kad verslumas. Aš manau, kad labiausiai... Bet man atrodo, kad mes net neteisingai kalbam, kalbėdami apie žodį verslumas kaip o vieną savybę. Nes yra labai skirtingų verslininkų, yra verslininkų, kurie yra labai nurautai rizikuojantis, visiškai nebijantis vaikščiotis ašmenim ir dėl to jam paima. Yra verslininkų, kurie yra labai saugus, labai konservatyvus ir dėl to jiems paima. Ir negali sakyti, tai yra verslumas bendrai. Ir, vat, žinai, dėl to aš, kai mes iškėlėm tą klausimą, aš sakiau, pasidarykim kokį nors testą, nu, vat, šiuo atveju ten Big Five pasidarėm ir pabandykim paskaidyti, kaip kiekviena savybė kažkuriam iš mūsų padėjo arba trukdė verslę, kaip mes įsivaizduojam. Nes, nu, ir turėkime omeny, ir verslų yra įvairaus dydžio. Ir yra tikrai tyrimas darytas, aš neprisimenu ir nepasakysiu dabar šaltinio, bet esu skaitęs tyrimą apie tai, kad Fortune 500 šitų vadovų didžioji dalis turi psichopatinių savybių. Ir, nu... Paimkim, Steve Jobs'o ten buvo vietas. Ir supranti, kad tame yra logikos, nes tai yra didžiausios pasaulio kompanijos, joms vadovauti. Nu, tu turi būti nurautas kažkurioje vietoje. Nu, toks... Nu, man panašu į tai, žinai. Ir vėl, ar čia verslumas, žinai, klausimas, ar jie vadovai, jie net nebūtinai verslininkai, ne visi jie yra shareholderiai. Nu, kartais jie yra tampa shareholderiais, kaip nu, motivacijos planas. Tai, kai kalbam apie verslumą, bet Jordanas Petersonas, kurio tas Big Five mes ir esam paėmę, jis labai gražiai yra pasakęs, kad reikia pasimti kažkokį matą ir pasižiūrėti pirmas dalykas, ar jisai atsikartoja nu, ir kituosis, ar jis yra... tvariai pamatuojamas, ar, nu, taip, nu, pavyzdžiui, šiuo atveju lingvistiškai matuojami yra tie Big Five, ar tais pačiais žodžiais ir kitas žmogus apibūdino tai, ar tai yra nu, ta pati savybė. Ir kai jau turi tą savybę, tada pažiūri, kokią jums turi įtaką, žinai, žmogaus gyvenimui, žmogaus elgsenai. Nu, tai vat, ten yra labai, nu, atrodo, nu, tai nesvetinga penkios savybės. Galiu įjungti, kad matytųsi dabar tavo tas, kad jo, jo, aš čia tiesiog print screen esu paėmęs iš Jordano Petersono paskaitos vienos, kur suvardinti yra tie penkios tos na, Big Five aspektai. Ir jie dar po du išsisi, po dar didelis. Jo, ir jie čia yra išsaidyti po du, dėl to aš ir tokį vat, pasidariau tą print screeną, kad būtų lengva, žinai, po to paanalizuoti ir pasižiūrėti kiekvieną iš mūsų per šituos penkis ir, nu, agrybulnės, toks paprastesnis, kaip čia, išversti lietuviškai taikliai sutariamumas. Sutariamumas, jo. Kiek tu esi sutariantis su kitais. Tai gerai, tai kuris iš šitų parametrų pas tai labiausiai pasikeitė per du metus? Pasikeitė, aš iš karto pasakysiu, kad pasikeitė vienas iš šitų dešimties, aš tu vat išskaidytų labai stipriai. Iš low į high, netgi gali pasufliruoti. Oho. Iš, pasakysiu net iš kiek low į kiek high, kiek čia buvo. Buvo low, aš buvau 21% low, bet kaip prasme visai buvo low. Ir dabar yra 84%. Ir aš pats tą pastebėjau savyje. Ir įdomu, kad testas irgi tą patį atspindėjo. Ir, bet kartu man tai yra įrodymas, kad žmonės keičiasi. Ir, nu, sąlyginai neilgas laiko tarpas, 2,5 metų. Tai atskleis. Nu, have no clue, žinok, nes nu dabar... Have no clue? Da, žinai, nu, kuris? Nu, openness. Norėjau sakyti. Ai, man būtų šitas sunku įminti, nes tausme, tu su manim atviras ir tai būdavai. Nu, tausme, čia... Ne, bet šitas openness yra openness to experience, creativity, tai yra atvirumas patirtims, kūrybai, menui ir taip toliau. Okay. Ir visa tai prasidėjo nuo to, kad aš per pandemiją pradėjau groti pianinu ir po to aš dabar važiuodamas... Driftinti...
Irgi meno forma tam tikrai piešti saulės. Atsipalaidavimas, žinai, irgi. Taip. Bet, nu, ta prasme, labai daug padaugėjo meno. Aš, man, žinai, turėjom, pavyzdžiui, metų aptarimą su moktačius verslumu, nesmarkiai susiję, atrodo, bet savo, kas pasikeitė, tai automobilio klasikinės muzikos pradėjau klausyti, pavyzdžiui, važinėdamas, ko niekad anksčiau nedarydavau. Ir ne, kaip čia ne per prievarto, tiesiog, žinai, užneša. O su manim tik mango klausė, į Lenkiją važiuojant. Taip, mes klausėm mango, man ir aš iš vaikystės statim gantyrai. Gražios panas būdavo. Bet tos geros dainos, Gintarai, kaip klausėm. Geras aš man... Gintaras dainavo visą laiką. Turėjo dainuoti, bet tas kitaip negalėjo būti. Tai gerai, tai perinam šituos jūs, kiek pas ką procentų gavosi. Ir, jo, jo, galim. Man labai įdomu, man labai įdomu. Tengi tą testą darę, aš jį pasidariau dabar per 13 minučių, padėsit šiek tiek, nes aš jį pirmą kartą matysiu. Tai nieko tokio, va, aptarnės. Mes jokių būdų nesam, žinai, čia terapeutai ar kaip čia šitos metodikos, ten kokie sertifikuoti treneriai, mes jį tiesiog save analizuojam. Aš žinai, ką reikia, manau, kad pasakyti, kad ar tu būsi matyti vienoje pusėje ar kitoje pusėje, kad nu, vis tiek su tavim viskas yra tvarkoje, kad čia daugiau tik gal nu, suprasti. Ta prasme, ne, tvarkoje yra tik, jeigu bus taip, kaip pas mane yra. Tai prieš 2,5 metų buvai netvarkoje. Pradėkime. Jokau, va čia yra tas įdomumas, žinai, ir apie tą verslumą, kad, nu, ten, pavyzdžiui, neurotisizmą atrodo, nu, tai jau džiauriai negerai turėtų. Ne visai, ta prasme, yra labai svarbių gyvenime situacijų, kur neurotisizm padeda. Ir, žinai, nu, čia toks... Ar mes, aš manau, kad gal paliekam šitą skaidrę į jūsų. Paliekam šitą, gerai. Jo, leidžia matyti viską pakankamai aiškiai. Čia matosi data, kada mes buvom pamastę, nes aš tada pasidariau screenshotą, tai mes nuo gruodžio trečios šitą temą tempiam. Jo. Šiaip dar bandau rasti kažkokį tai vaizdą, kur, bet ne, čia netinka, kur geriau matytųsi mes. Gerai, tai, nu, tarkim, pradedam nuo agreeableness. Toks visai lengvai suprantamas bent jau tas agreeableness. Jop. Tai gerai, kokius turit tenais procentus? Aš turiu net 2 procentus. Kiek? 4 procentus. 4 procentai. 4, tas yra, wow. Okay. Very low esi, ar exceptional low? Kaip pas rašo? Mane very low rašo. Very low. Pas mane irgi rašo very low dabartiniam. Aš turėjau 26, dabar turiu 9 procentus. Geras. Nu, tai spėkit, kaip pas mane? Nu. Kokie bus prie žemesnės pusės, bet negalėčiau ne, ne, pasakyti. 24. 15, sakyčiau. Ne, 39. Oi, melavai. Tau sarimt. Gaudinėjai testą, žiūrėjau, kaip taip. Ne, iš tikrųjų, kad... bet, matai, bet čia tiesa, aš manau, kad su manim, aš lengviau linkęs esu, nu, ten dėl kažkų dalykų, taip, ten, po namo ranka priimti, kad, taip, nu, okay, darom, einam. Nu, bet, ir žinai... Ne dėl visų. Labai, man tai analizuojant, svarbu, žinai, išskaidėti į tas dvi dalis, compassion ir politeness, tai compassion yra nu, supratimas kitų užuojautų, aš kaip suprantu. Mm-hmm. Pataisykite, tai jeigu aš neteisingai suprantu. Tai čia, pavyzdžiui, pas mane 25, 25th percentile. Pas mane irgi, compassion yra 25. Pas mane 31, aš labiau užjaučiantis esu. Taip tarp, mes esam tokie, kurie taip, per daug nesiparinam, taip. Po dėl aplinkinių, aš kaip suprantu, čia tai reiškia. Aš galvoju, kad tai labai, ką tu pakeis. Nu, ta prasme, aš apskritai gyvenime žiūriu į tai, kad ar aš parinsios, ar nesiparinsios, dėl to tik nu, galutiniam taške man blogiau bus. Nereiškia, kad tu nesi empatiškas, bet stengiasi greitas emocijas suvaldyt, arba jeigu aš žinau, kad tam tikroje vietoje ar aš kišiuos ar nesikišiu, nu ten tiesiog taip jau vyko kažkokie dalykai. Ir aš kažkaip turiu, jeigu tas dalykas įvyko, aš nebeatsuksiu atgal, arba ten, nežinau, ten mirtis kažkokas ar panašiai. Niekam to nelinkiu ir nenoriu, bet stengiasi su tais dalykais kažkaip. Nu, aš ne tiek apie save, Gintarai, čia apie kitus, kad kažkam kitam kažkas nutiko, žinai. Ir čia tavo problema, ar ne? Jeigu nutiko kažkam kitam, aš mažai parinus, nes tai nutiko. Nu, ta prasme, dėl to, kad aš pasiparinsiu, na, fig man savo užsikrauti neįgimam emocijom.
Okay. Ir, ir, aš galvoju, nu, ir verslumai, gerai, nu, tai verslui padedate ar ne, nes pas mus visus žemės yra, tikrai, nu, žemesnėjom ketvirtį. Aš manau, kad nu, negali visą laiką, kaip pasakyti, gyventi už visus kitus, nes visok, jeigu tu turi darbuotojų ir pastoviai, nu, gyveni ten darbuotojo tavo, kažkas ten vyksta, nežinau, šeimoje, ar, nu, ar kas bevyktų. Visada vyksta. Visada vyksta, pas, nu, tarsime, pas kiekvieną žmogų visada gyvenimuose vyksta. Ir jeigu tu labai imsi tą galvą ir nereikalausi, kad būtų padarytos tam tikros užduotis, nu, akivaizdu, kad aš dabar tai, nu, taip samprotauju, galvoju, kad tai tikrai nepadės išsukti verslą, jeigu ten, žinai, a, jo, pas, tu čia prastai mėgoji, žinai, nu, tai davai šiandien nedirbkim. Ten vakar, ten, žinai, balius buvo, nu, tai pirmadienį irgi neiki darbą, žinai, tai čia, come on. Tai, bet yra, kai pildžiau testą, man buvo man aš pastebėjau, kad man maks lengva pastebėti, kai kažkam yra negerai ir, nu, aš tiesiog, kad ir ofisą darbe, aš tik ateinu, aš, pavyzdžiui, asistentį pamatau ir iš karto sakau, kas negerai, kas nutiko. Ir jinai vos net kartais ešras paklauvo, nes niekas nepastebėjo to dalyko, atrodo, jinai jau su maskė kažkokį užsidėjus. Ar ten namuose, ar tiesiog... Nu, pastebė dalykus ar su kolegom, su partneriais dirbant, bet ar man tai labai rūpi, tą akimirką tai, bet jeigu tai yra kartojasi, nu, tai mane gali labiau užknisti. Aš tai matau kitą aspektą, kad jeigu mes būdami versle, pradedam verslą, jį reikia startuoti, jeigu kalbam apie mūsų dydžio verslus, nu, tokius, kaip mes čia vystum. Tai, nu, jiems neslėpkim, reikia laiko pačiai pradžiai, nemažai, daug. Labai daug. Ir jeigu tu rūpinasi kitų problemų, dažniausiai tau neužteks laiko spręsti verslo problemą. Man labai panašu net į šitą pusę. Ir tai, ką Žilinas irgi sąja, kad, nu, ne, jeigu dar žiausi, kad kiekvienas iš jų turi savų problemų, tai, nu, niekada nebus padaryti darbai iki galo. Čia, judam toliau, prie palaipinės. Jeigu tu turėtum, aš visą laiką pastatau, jeigu tu turėtum 1000 darbuotojų ir su kiekvienu turėtum išklausyti jų problemas paguosti, tai tu nepadarytum verslas. Gerai, o kaip palaikinas? Yra su mažesniu kiekiu darbuotojų. Palaikinas. Nagi, taip, palaikinas. Gerai, tai pas mane 58. Pas mane vienas. Kiek? 1%. Vienas. Kaip jūs tokius iš viso gavot atsakymus? Pas mane 3%. Papuoliam su Markevičiu kažkaip. Pas mane on average, va, typical or average vadinasi. Tai mane very low, extremely low. Pas mane buvo low, aš turėjau 16, dabar liko 3. Laipnės. Bet, nu, yra kaip yra, neslėpsi. Aš nesistebiu, kodėl. Jūs girdit mane, girdit, čia tiesiog tingai buvo. Aš nustebau, kad pas jūs tokie ekstrimai, ir vienam ir kitam, kad tokie, nu, į vieną pusę, žinai, tikrai taip stipriai, žinai, tuot keista. Bet politeness yra, reikia atkirdėmėsi, čia nėra, į šitos žodžius, kurie čia yra, jie yra skirti metodikai, jie yra, nu, pat žodis neatspindi viso savybės, nes politeness yra paklusnumas autoritetui. Taip. Dar prie viso to. Ir paklusnumas autoritetui pas mane labai stipriai, nu, buvo ir taip neaukštas, ir dar labiau sumažėjo per visą. Aš nepasakyčiau, nu, nebent man atrodo, kad taip, kad aš esu paklusnus autoritetams kažkokiems, tai, nu, taip irgi. Ne, bet testa, tai, o kiek pas tave? PM8. PM8. Bet nu, va, realybė, pusė autoritetą tai esi paklusnus. Nors realybėje aš nepasakyčiau, kad taip, o, iš viso, kad vat, linkęs jau kažką tai tokio daryti. Ten, tarkim, aš taip, žinai, bet ypač ekstremumai labai išsiskiria, nes, pavyzdžiui, verslumai, tas politeness toks nebuvimas, tai yra nepaklusimas autoritetams, nepaklusimams normams, lemia tai, kad jeigu yra kažkas sugalvojęs, kaip reikia daryti, aš iš principo nelabai galiu sakyti, ai, aš taip darysiu, kaip yra sugalvota. Aš toks, nu, tipo... Na, gerai, gerai, ten sugalvoju, aš galiu pabandyti savo kelią dar surasti. Ir eini dar savo keliu. Ir tai kainuoja daug nervų, kainuoja daug nesąmonių. Nu, šito vietoj, tai vat sutinku, kad aš esu linkęs, jeigu paskaičiau knygą, kad taip veikia, aš ir padarysiu. Taip, aš vat link to ir norėjau privesti, ar kitų, kad, ta prasme, tu esi linkęs dar pasinaudoti. O aš taip, vat, nu, gerai čia, vat.
Lietuvoje sako, neapsimoka dideli mokymai, darysiu didelius mokymus. Nu va, tik čia pandemija, žinai. Ai, nu jo, neapsimoka. Ir žiūrėk, ir tiek ir vienas, ir kitas turim, nu, šio vietu sakyčiau, kad tai yra absoliučiai, nu, tokios skirtingos, ne, aš ten pas mane 58, pas jūs tenais vienas, tai... Nu, tai jau, ten aukštesniam pusėje, esi aukštesniai pusėje. Aš iš to, kiek paskaičiau dabar irgi, ką supratau, kad man viskas per visokius, nu, challenge'us, man, kai kažkas sako, vat, daryk taip, o ne kitaip, arba, vat, taip reikėtų gyventi, aš vis laik darysiu kažkaip priešingai, kodėl man kažkas turėtų kaip pasakyti, nu, tų autoritetų, arba kaip kažkas sako, kaip tau nu, gyvent, kažkokios ten patarimus duoda, aš kažkaip priešinsiuos ir dėl to man bus sunku kažkaip sutikti ir gali būti, kad net šoks į konfliktą ir darys tiesiog priešingai. Nu gerai, žiūrim toliau. Bet, tai dėl to mūsų agreeableness, kuris ir susideda iš to paklusnumo autoritetams ir to, žinai, tokio buvimo užjaučiančių, ne, tai yra labai mažai, ypač pas mane dėl to, kad to paklusnumo autoritetams nėra. Bet pavyzdžiui, aš nesutinku, kad aš esu linkęs nu, tipo, eiti į kovą arba į konfliktą būtinai. Nu, kažkaip man taip nepanašu, bet turbūt reikėtų atidžiau pažiūrėti save, nes tas rodo ką kitą. Tam. Taip. Nu, kaip sakant, mūsų parametras, kuris vadinasi consciousness. Ką čia reiškia? Conscientiousness. Čia dar sudėtingiau. Tai gerai. Nėra toks... čia yra apie tą dutiful, tai yra kur žmonės, kurie turi žemą conscientiousness, jie nepaklūsta duty, kaip švirti. Pareigai? Pareiga, jo, nu jo, pareiga, tas reikalavimai, žinai, tas ta dalis. Jie, žinai, gali dirbti sunkiai, bet nebūtinai tiems tai, kad kažkas pastumtų. Tai, nu, aš, žinai, apie save čia skaitau, nes pas mane conscientiousness yra moderately low. Jie dirba sunkiai ir nemėgsta švaistyti laiko. Bet tai kas pas ką yra, kas high ar low? Pas mane 7-8 procentai high. 7-8 procentai high, o pas mane, pavyzdžiui, buvo 23, dabar yra 25 procentai, beveik nepakitas. Moderately low pas mane yra. Pas mane 72. Nu va, jūs esate dabar kitoj barikadų pusėj. Ir mes reikėtų pabrėžti, dabar imam testą, kuris yra jau analizuotas ir kaip čia pasakyti, peržiūrėtas daugybės ir psichologų ir jis naudojamas nu, kaip pakankamai tvarus tas Big Five testas. Tai yra, kad, mat, kaip sakai, verslumas. Mes lyg ir visi verslus, bet paimam vieną savybę. Žilinas yra vienoj pusėj, mes su Gintaru kitoj. Paimam kitą savybę, aš esu vienoj pusėj, jūs esat kitoj pusėj. Tai vėl, pabandykim išskaidyti, kad na, tas conscientiousness nebūtų tiesiog conscientiousness. Tai vienas iš jų yra industriousness. Ir nu, tai kitas yra orderliness. Ir šitoje vietoje pas mane, pavyzdžiui, labai svarbu suvokti, kad pas mane gaunasi vidurkis ten 25 procentai, bet pas mane vienas yra aukštas, o kitas labai žemas. Ok, tai kuris? Pas mane industriousness yra moderately high, 73 procentai, o orderliness, tas paklusnumas pareigai ir tas nu, tam tvarkai yra 4 procentai. O kur tu randi šitos? Ai, pala. Toliau, tai tiesiog eini per skrolinimą ir išskaitimą. Pas mane 77 tas pirmas industriousness. Ir aha. 60 orderlinės. Pas mane 77 irgi tas industriousness ir orderlinės 71. 71. Nu, pas jūs taip stabilėjo. Pas mane aš esu labai netvarkingas. Nu, jūs tą žinot. Pažinodami mėnesiniai. Ir aš... Ne prioritetas, ar nuitvarka. Nu, va, nu, pavyzdžiui, mes turėjom diskusiją. Gal darom podcastą vienu metu, kiekvieną savaitę. Ką Markevičius sako? Aš net treniruočiau tą patį dieną nesugebu pasidaryti.
Bet čia yra, žinai, čia yra aspektas asmenybės. Aš iš principo, man sunku susidėlioti taip, kad būtų vat, labai aiški tvarka. Pas mus, žinai, kai auklė buvo sudavilė, tai ne mums auklė, vaikams. Tai jis sakydavo, nu pas jūs viskas aišku, kad viskas bus kintama. Ką be susitarsim, vis tiek viskas pakis. Tai, o aš mėgstu suplanuoti, pavyzdžiui, aš tikrai turiu užsirašęs va, ir po metų eventų, nu tai yra, žinau. Susidėrot, man tada ramu. Čia yra pavyzdžiui, esminis skirtumas. Ir kelionės, kaip planuoju, irgi. Tai aš susakyt, susidėliot, planą, ten. Jeigu jis keisės, viskas tarkoja, bet blemba, nu, man norisi turėti tokį aiškumą, žinai, kad kas vyks. Taip. Bet tai labai įdomu, kad, nu, žinai, didžiulį skirtumą ir tas netrukdo į, žinai, tą, jo, turėtų kurti verslus ir tame būtų. Ką Gintarė gero dar? Žinai, be klausydamas jūs suskaitau, žinai, apie tą orderlines, kur esminis skirtumas yra, nes industrijos, nes tai čia tas, kad žmogus bus sėkmingas, nu, jis siekia tam rezultatų, net ir mokykloje būna dažnai sėkmingi, ar versluos, ar dar kažkur, tie žmonės, kurie turi industrijos, nes pakankamai aukštą. Tik darant, industrijos reiškia, kad tu nusimatei kažkokį tai tikslą ir tu jį pasieksi. Diligent and hard working. Čia yra, žinai, nu, iš anglų kalbos verčiant, nu, tai yra stipriai dirbantis, siekiantis rezultato. Tai šitoje vietoje mes visi esam panašus. Ir aš manau, kad čia yra viena iš verslumo, žinai, netgi sinonimų, kuris naudojamas, kad siekiantis, nu, tokie stipriai dirbantis link tikslo, rezultato. Aš žinai, kaip suprantu, vat, šitą dar iš to, kas, kiek skaičiau kitą testą po testo pasidarimo, tai yra tai, kad mes tikim, visi greičiausiai turim tą tikėjimą, kad jeigu nori bet kokio rezultato, kad tu gali pasiekti bet ką, tik tam reikia įdėti, nu, darbo. Taip. Ir, nu, omni, kad tai reikia sumokėti kainą ir tu gali pasidaryti bet ką. Taip pat pas mus visus tris tas tikėjimas tikrai yra, jis yra labai labai tvirtas. Ir aš manau, kad vat, šita savybė yra labai svarbi versle, nes jeigu tu, žinai, netikėsi to, kad tu gali, čia toks net kapitalisto tas tikėjimas, žinai, kad, nu, nu, iš esmės, ne, kad tu, žinai, kad, nu, tu gali, vat, gali pasiekti bet ką, nu, ne, iš esmės pavydas toks kaip, nu, ne, nu, man neegzistuojantis dalykas, nes aš žinau, kad yra žingsniai, ką reikia padaryti, kad paimtum ir pasiektum bet ką, ką tik tais nori pasiekti. Nu, tai, žinai, net ir tas žodis industrijas, nes yra apie industrija, žinai. Jis yra kilęs, iš tikrųjų, iš 15 amžiaus, aš žiūriu dabar. Tu kažką nori daryti, kas būtų naudinga. Tai, ir retai susimausi ir tai, ką pradedi, dažniausiai pabaigi. Nu, man tai irgi tiesiog gaila kartais lysti į ten, kur, nu, ten, kad ir siūlo ten, nežinau, verslo idėją ar ten kažko užsiimt. Ir aš galvoju, blemba, jeigu aš neturėsiu tam laiko ir negalėsiu ten, nu, tikrai padaryti kažkokio sprendimo, pasiekti kažko, sukurti ir nerealizuosiu, tai aš net nesivelsiu į tą dalyką. Nu, negalėsiu, nepabaigsiu, nebūsiu ten geras, nesukursiu kažko, tai kam lysti iš visi ten. Nu, tai va, tai mes esam tie, kur keliam savo klausimą, kaip padaryti daugiau per mažiau laiko, kaip pasiekti rezultatų ir tas verslui tikėtina, kad yra svarbu. Planuoji. Tai jeigu aš žiūrėčiau irgi, aš čia sutikiu, tarp kito, mes sakom, čia, žinai, skiriasi, nesiskiria mūsų nuomonė, bet aš čia visiškai sutinku su Žilinu, kad man atrodo, kad jeigu norim vystyti verslumą, tai čia viena iš pirmenybės esančių turbūt savybių, kurią reikėtų vystyti, jeigu mes norim vystyti. Nu, ir vat jeigu jinai yra ten very low, ten 3%, tai turbūt labai nemažai laiko turės praeiti arba labai nemažai pastangų turės būti įdėta, kad jinai keistus ir į kitą pusę persiverstų. Žinai, man atrodo, čia dar susiję yra su pasitikėjimu savim, kas irgi tai yra labai, labai svarbu ir tam pačiam verslume, tai yra, kad jeigu nėra pasitikėjimo savim, bus be galo sunku įtikinti kitus savo idėją, bus be galo sunku nustatyti ir paimti pinigus, kainą tai yra nustatyti. Tai įdėčiau savivertę dar labai stipriai. Taip, tai aš jo, sudėjau, kad būtent ta pati savivertė, tai nes toj kažkas to pasakys, kad tavo idėja čia, žinai, prasta. Ir, o, nu, gal tikrai, žinai, toks, ir va, tas agreeableness, kad, nu, sutinku su tavo nuomonė, žinai, bet come on, nu, tai taip nesidaro. Visgi turi būti pakankamai toksai, ypač verslo pradžiai, turi būti toksai, nu,
tvirtos stuburo, toks nu, geras to bryžinai, kad nueitum ir darytum, o ne klausytum kiekvieno pirstelėjimo, kas ten sako, žinai, Gintarai, tu čia ką, Gintarai, draudimas stumdysi dabar, nu koks tu lochas, taigi galėjai kompiuterius taisyti visą gyvenimą. Ne, tai man taip sakė. Ir, galvoju, nu, tai aš tik, gerai, tai tu galvoji, aš sugalvojau pats, tai čia, tavo asme, irgi, normaliai dirbom su žmogum, vat, padavėjais, tai gal kažkoje karjerą būtumėm padarę, o dabar draudimą pardavinėti, nu, dieve, brangus, nu kur, kokia dar nesąmonė, eikit, vyrai, susiraskit darbą normalų, pirmą darbą normalų susiraskit, kaip čia dabar, taip, tai dabar ir kas čia darosi. Nu, okei, okay, tai žiūrėkit, tai šita vieta industrijas nesaiškia, bet orderlinės, tai, kad esi tvarkingas ir nu, ten tavo schedule'as yra sudėliotas minučių tikslumu, ar tai padeda verslui, ar trukdo, ir, žinai, ar svarbu, ar nesvarbu? To, Gintaras, tavo iš tvarkos. Man patinka mano sukurta tvarka. Jo. Man tai atrodo, kad jis labai stringa. Galiu pamėginti ant kito interneto, bet trumpam atsijungs. Persijungi ant kito interneto, nes tai būna pasisakymė, mes bandom suprasti. Tikrai, kad čia tik man taip. Ne. O, žinai, aš, pavyzdžiui, esu visiškai nu, tokios palaidos dienotvarkės žmogus dažnai, pas mane, bet aš nu, negaliu... Nu, come on, pastarai į kalendorą, aš galiu jums įjungti ar nuo kalendorio. Tai punktys, kad ten yra viskas normaliai suplanuota. Tai, aš naudoju kalendorį. Nu, ta prasme, tai man padeda susidėlioti viską į vietas, kad vienas ant kito neliptų verslai ar dar kažkas. Bet aš lengvai pritaikau, jeigu kas nors įsiterpia, kažkas pakinta, ten kažkas neateina, kažkam negalima, man nu, nesudėtinga šitą vietą. Ne, žinok, nu, aš ir nepasakyčiau, kad labai prisirišęs prie to kalendorijos. Ypač paskutiniu metu, tai taip, žinai, gal čia nepat... Man net keista, kad pas tave aukštas šitas orderlinės yra iš tikrųjų. Jo, bet čia dabar tai tas orderlinės yra susijęs su konservatyviu požiūriu į gyvenimą, kas pas mane iš tikrųjų yra, žinai, gal labiau čia yra šitas momentas, žinai, kad aš esu superstas konservatorius, žinai, tai vat, jo, čia galėtų būti gal labiau tai rodo, nes, žinai, kas lėčia lankstumą, aš irgi, žinai, pažiūriu kelionės, pažiūriu, nu, ten kažkas keitėsi, nu, tai keitėsi, tai keitėsi, nu, tai, žinai, go. Kaip dabar? Pirmas kelios sekundės žymiai geriau. Na, nes tavo vaizdas netgi vis žinėdavo. Aha, tai va, tai galbant, kaip sakiau, tai man patinka mano tvarka, kaip aš susiplanuoju, bet aš kartais galiu visiškai neplanuoti ir nesiparinti dėl to, bet kai aš planuoju, turi būti ta tvarka, kaip aš susidėliojau ir, nu, bet manęs neparina ir netvarka. Nu, ta prasme, aš galiu visiškai turėt, pavyzdžiui, mailai gali mano būti nesutvarkyti, aš ten galiu netrašyti, ten žinučių. Nu, manęs yra dalykai, kurie mane gali nervinti, kur ten turi būti tvarkinga ir aš žinau, kodėl jie man yra reiklingi, nes jie man padeda siekti atitinkamus siekius. Bet tie, kurie netrukdo mano gyvenimui ar verslui, ten gali būti visiškai nu, netvarka. Aš prisimenu Arno mašiną, pavyzdžiui, Arno mašiną, kaip viskas, ir kaip pas, pavyzdžiui, pas Žilvino mašiną. Buteliukas vandens išgėrė, upupt, atgal, žinai, o dievuliau. Aš esu kažkada paėmęs, nežinau, gal 30 buteliukų iš galinių sėdynių, kai dar vaikų nebuvo. Ir toksai senas įprotis metą, noju į galvą, oi, sorry, noju. Ne, bet, žinai, gerai, kad ne alu geriau vandenį, tik jau vandenį nutėliu, kai tu štai... Ačiū tau, kad vairuodamas geri vandenį. Mane, dažnai, kaip per filmus, kaip rodo, primesta. Bet šiandien išsiplauvau mašiną, pažiūrėjus. Nu, po trijų savaičių su vaikais keliavimo. Čia ne paskutinis, ai, ne paskutinis. O, čia ne paskutinis. O, čia mes dar net neįpusėjom, aš dėl to sakau, kad, žinai, valanda praėjo, mes dar net neįpusėjom šitoje vietoje. Tai... Nu, gerai, sekantis yra extraversion. Extraversion, nu, bet įdomu, extraversion labai įdomus verslumui. Ar svarbus, ar nesvarbus? Aš manau, kad tai yra svarbus pardavėjui į savybę. O pardavimo įgūdis svarbus verslumui ar ne? Bele kaip. Manau, kad svarbus, labai manau, kad svarbus. Manau, kad be šito tai niekai. Lema, be šitas sunkiai. Nu tai, Hebra, dabar, kaip pas jūsų štai? Aš tikiuosi, kad aš šito tikiuosi, kad bus pas visus moderate high ir tausmai ir aukščiau. Exceptionally low, jokauju. Lema, aš visą laiką galvojau, kad aš irgi į kitą pusę, bet pas mane 8% procentai.
Blemba, pas man irgi 88, bet aš nesuprantu, ką mes su Gintaru gal broliu. Pas mane 91 procentas. Nu, tai vienu žodžiu, 91. Wow. Norit būti verslininkais, reikia būti ekstravertais. Taškas, viskas judam toliau, čia jau mes nusprendėme, ne? Ai, ne, aš sakiau 91, tai 91 buvo, dabar 86 sumažėjo mano ekstraveršinį. Tai čia yra dvi dalis, entuziazmas ir asertivnės, tas toksai pušį buvimas. Tai pas mane, no. Na, aš esu labai labai pušį. Asertivnės yra 95 procentai. Nu, bet aha. Jūs tą žinot, jeigu aš turiu kažkokią ten idėją, nepritariu, tai aš... Prastums. O entuziazmas kiek? Entuziazmas 53 pas mane. Va, matai, pas mane, ta, net, kaip netikėta, entuziazmas 80. Net, nu, ta prasme, be šansų atspėt. Nėra šansų, nėra. Ir 85. Va, matai, Gintaras entuziazmų netgi lenkia Butkevičių. Va, čia tai, va, nauja. Taip, taip, jau ką tu nėra. Sensu. Viskas eina į kitą pusę. Na gerai, šitas paprastas toks. Čia bet gerai, padavimą... bet žiūrėk, va čia, va, aš manau, kad čia yra be galo svarbi vieta. Žinai, nes jeigu tu nori versle entuziazmas, tai yra tikėjimas savo idėją, čia yra nu, kritiškai svarbu. Nes versle pardavimuose tu turi uždegti savo tikėjimu kitą žmogų. Nes tu pradžiai, ypač kurdamas, pardavinėjai realiai orą, nieko, jeigu tau reikia verslo partnerių, ten susitarti dėl kažkokų tai tekimos, bet ko, iš esmės. Bet turėkite minį, kad mes vertinam pagal tai, kokius verslus mes kūrėm. Nes yra verslų, kur žmonės labai labai konservatyviai dėliojasi savo ten, nežinau, archyvavimo verslo, dar ką nors. Nu, taip, prasme, aš jiems... pagalvau, kaip tik mano su bičiuliu pilotu, žinai, vat... Laiką, žinai, ir galvoju, dabar jeigu pilotas yra be galo entuziastingas ir nusiteikęs čia jūs taip paskrinti ir visą kitą, galvoju, ne, tai kaip ir gal nelabai, ne, tai va, žinai, tai va, Mikas gerai. Yra, tokių, aš manau, kad yra jautrių verslo tokių sričių, kur labai didelis entuziazmas labai greitai sudegina tos verslus ir jie, na, tiesiog bankrutuoja, neišlaiko, tai toks, žinai, pats pardavimo įgūdis reikalingas, bet entuziazmas arba, na, bet klaustukas, man atrodo, kad kartais ir ten buvimas komandai sugeba, būdamas komandai žmogus sugeba be šitos savybės išsiversti būt verslę. Aš matau, kad rašo, kad sako silly jokes, galvoja iš karto, čia mes trys, kur nesumoningus medinius bairius pasako. Ja. Na, gerai. Gerai, judam toliau. Asertivnės čia kažkam... Ai, jūs nepasakėt asertivnės savo, nu, pasakykit. Jis mane 88. 85. Nieko keista. Tai dėl to, kaip... Ką tai reiškia? Tai reiškia, tie tokie va čia gerai, pada žodis, take charge, kai taip tam prisima sukmimi ir gali, nu, tokie, žinai, varyt, aš padarysiu ir varyt ir daryt. Nu, tai čia, manau, kad, nu, be galo svarbu. Nu, vėl, again, tas versle yra, nu, kad... Tu pasiėmėjai kažkokią užduotį ir tu tiki, kad tu varysi ir padarysi. Gerai. Tai čia lyderystė, aš manau, kad labai susijusi. Nu, aš tai irgi nelauksiu, po kol kažkas pasakys, dažnu atveju imsi ir nu, kažkas stabdo, ims ir padarysi. Žinai. Tai tas laukimas gerai. Mane nu, išmuš iš vėžių labai stipriai. Neuroticizm. Gerai, judam prie šičią. Nu ir ką mes čia turim bendras neuroticizmas. Ką reiškia tavo supratimu tas bendras neuroticizmas? Nu, fokusavimasis į negatyvius ir teigiamus dalykus, nu, kur tavo, žinai, dėmesys. Uh-huh. Neuroticizmas yra, kada tu, žinai, matai visas galimas šitas bėdas ir visus galimus negatyvus scenarijus. O kai esi labai lauo o neuroticizm, tada nematai jų, nu, nes to... Nu, pas mane, kaip va, totaliai išsiskyrė tie du parametrai, viens į kairę, kits į dešinę. Nu va, nu tik bendras neuroticizm, koks pas jūs? 34. Turėtų būti žemesnei pusėje, aš spėjau. 24. 26. Nu, atspėjau, kad šitą pasiversininkus turėtų būti šitas pakankamai žemas, nu, dažniausiai būna pakankamai žemas, mano galva. Bent jau kiek aš stebiu. Taip, pas mane, tas withdrawal, tai yra labai 8. Pas mane 6. Pas man 23.
O kitas volatility pas mane šiam 3. Bet pas mane volatility irgi aukštas 72. 29 pas mane. O matai, Gintaras, būdų pas Gintarą labai skiriasi, ne? Pas Gintarą būdų vienodai, o pas mus labai didžiulis išsiskirimas iš tos įdėjusių parametruose. Tai vat, tas withdrawal, kaip suprantu, yra, kad tiesiog visą laiką fokusuojasi į kažką tai pozityvaus, apart tai to, kad negatyvaus, tai reiškia, nu, daug, iš esmės būni on the positive side visą laiką savo gyvenime, kad ir kokia ten situacija benutiktų. Ta prasme, kad yra tas withdrawal, kad retai ta depresija tokia krenti, nu, toks, aš praradau, nu. Kaip sakoma, retai užsiparinė taip normaliai rimtai. Gintaras biškiai rimčiau, linkęs biškiai kartais pusti, mokat pabūt savyje. Daugiau užsiparinė nei mes. Tikrai, žinau, ne vieną situaciją, kada Gintaras, nu, pavyzdžiui, porą dienų pabūna su savim, taip, žinai. Tas yra. O volatility, kaip mat... O volatility, nu, tik jau volatility. Nu, tai kas yra volatility? Kiek tu sviruoji, tik tai ne kainą, žinai, o emocijose. Čia tai aš tikrai galiu laimėti konkursą. A, tu laimi plauk ar ne? Aš tai šiam tris turiu. Kiek tu turi? Laimiu ten. Pas mane 7-2. Laimiu. Biručiai. Prieš 29. Ai. Tai pas tave emocijų nėra, Gintarai, pas tave apš. Aš kažkaip turiu mėtų mėtytis. Nu, prasme, paliūdžiu, tai paliūdžiu. O nes aš nuošidžiai, aš sakau kiekvieną kartą, aš atsikviliu fucking laimingas. Mano kiekviena diena yra zaibys. Man viskas gerai gyventi. Ir aš kažkaip nenoriu ten dėl kažko parintis. Nu, pasiparinį kartais va iššokį ten, kur tas dvi dienas dėl kažko, bet stengiasi... Bet volatilitis ir yra tas, kad, žinai, Gintaras iššoka, jeigu jau šoko, tai pabus turbūt savo negatyviose emocijose. Pas mus sužilva gali būti taip, kad man zaibys, man visiškai nu, viskas nepatinka po to. Vėl viskas gerai. Nu, tokia kaip vaikai biški, žinai. Taip. Ir žinai ką, vat, šitas momentas dabar, ką paskaičiau, kad iš esmės, kadangi pas mane šitas aukštas parametras, tai jisai yra viena iš pirminių priežasčių, dėl ko vat, pas mane dabar susveikata problemos. Tai yra tas aukštas kraujospūdis, dėl to, kad pas mane linkęs visas, žinai, gyvenimo būdas būtų tokioj įtampos, nu, adrenalinas, ten fight or flight, žinai, tipo, nu, va, kažką varyti, tu, ir pastovi tokio aukšto įtampoj. Ir, vat, žodžiu, atsargiai, hebra, kas turi tokį parametrą. Pailsėti reikia mokėti, nes čia iš esmės žmonės, kurie, kaip suprantu, normaliai nepailsi. Kaip miegi, Arnai, kiek valandų per parą? Aš tai miegu gerai. Gerai miegi? Mhm. Aš tai nemiegu. Tuosime, pažiūrėjau, deep sleep būna 5 minutės arba ten 15 geriausio. O, ne, pas mane valandą, dvi. Trys valandėlės. Deep sleep? Oh, pasan, ne, ten Apple Watch'as matuoja, tai jis ten netiksliai matuoja, tai geresnis dabar duomenis. Jo, nusipirkau aš tą medicininį, bet ten anyway. Nu, galės duot pabandyti, šiaip pasižiūrėti galės. Įdomu, pasižiūrėti. Bet yra dabar naujas sutrikimas, tai tema, bet yra naujas sutrikimas, kur žmonės pradeda kentėti nuo nerimo dėl to, kad matuojasi ten, pavyzdžiui, miegą ir kad duomenys yra nepakankamai geri. Taip. Tai čia tas... Ir tai dar pasunkina užmigimą, nes dar nervinės, kad duomenys bus blogi, kai užmigs. Taip, čia tas vadinamas white coat syndrome, kada, tu, pavyzdžiui, jis gali veikti į vienas pusės, pavyzdžiui, su kraujospūdžiu, kad jeigu tu matuojasi ten kraujospūdį, tai ir bijai, tai jisai pakyla ir ten stipriai, pas mane tas labai išreištas. Arba, pavyzdžiui, mano tėvukas, tai jisai kas nors blogai jaučiasi, bet pamato žmogų su baltu chratu į ligonę, na, jis pasveiksta tiesiog, kad jis nenori ten būti, žinai, kad pokšt, jisai sveika, viskas, žinai, čia. Tai tas momentas labai stiprus iš tas yra. Vieną arba į kitą pusę, ne? O, jo, tai gerai, kai tai padeda pasveikti, bet kai tai padidina tavo, žinai, ten riziką, tai čia buvo blogai. Ir pasirodo, didelė labai žmonės, 2/3 žmonių labai jautri reaguoja va tokius dalykus. Į tai, kad, pavyzdžiui, mano duomenys paprasti ir tai tik dar labai suprasina duomenys. Dėl to labai reikia atsargiai vertinti va tą asmenybės testą irgi, kad, žinai, įsvertinai, o ne, čia, žinai, Žilvanas Arnas ir Gintaras sakė, kad va, reikia būti ten, žinai, entuziazmas, ten pardavėjai, tipo, kaip tas yra, ekstravertiškumas, o aš nesu, tai tikriausiai negaliu būti verslininkas. Mano duomenys prasti, tai čia nevelna. Tai vat, ir tada dar labiau prašiau būna. Jo, toliau mes nesame šitai ekspertai, kurie gali pasakyti, ar gali tu būti verslininkas ar ne, mes savo patirtį tik tai pasidarėm, kaip mes matom. Bet, nu, pavyzdžiui, neuroticism šitas visas bendras įvertinimas, man atrodo,
pas Lietuvos verslininkus bus saliginai žemės, dėl to, kad nu, turi būti pakankamai naivus, kad darytum verslą ir, nu, turi šiek tiek nusispjauti tas žinai, problemas kur, arba ten nuostolius, kurios patyrė. Tas palyginimas, žinai, iš senų laikų, kur buvo, kad mokykla, jeigu 4/10 padarė gerai, tai gauni 4, ten jau, jau blog, nu, toks jau blogas įvertinimas, o versle, jeigu 4/10 padarė gerai, tai čia tu nežinau, kur būsi rezultatuose, žinai, jeigu tau 4/10 pavyksta, nes darai, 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 ten turi būti pripratęs ne pažymį gauti, o tiesiog daryti. Mhm. Bet užtat didelis neuroticizmas leidžia gerai operuoti, štai jau teoriškai žinau, kad gerai operuoti didelės grėsmės aplinkose. Tai yra, kad tu gebi susigaudyti ir pamatyti grėsmės, užbėgti jom už. Nu, tarkim, karybos, spetspajėgos įsivaizduoja. Nu, taip, taip, tai prasme, kur tu, nu, būtų gerai, kad ir gydytojai tai numatytų, žinai, o ne tiesiog, žinai, tas didelis volatilitis. Pavyks, pavyks, pavyks operacija. Ai, ne, nepavyks. Ir aš prisimenu, kad man po mokyklą, nu, baigiant mokyklą, vienas iš asmeninės testų rodė, kad vat, tiktų į karybą, į kažkokias jėgos struktūras ir kažką tai. Tai čia greičiausiai dėl vat, vienas iš tų parametrų, kodėl tas tinka į jėgos struktūras keliauti. Nu, džiaugiuosi, kad nenukeliavau tenais. Ok, openness to experience arba atvirumas. Patirtims. Čia bet labai įdomu, nes jis openness po to išsiskaido į openness ir intellect. Man šitas mažiausiai aiškus, kodėl ten jis taip išsiskaido, bet... Jo. Nes, nu, tai gerai, koks bendras jūsų įvertis šioje vietoje? Openness šioje vietoje. Experience. Nu, pasakyk, paskui... kas nors pirmas openness to experience. 30. Low. Ne? Jo. Kas pas Žilvina? Pas mane yra 45, tai yra, aiškis, yra typical average. Average. Aš buvau typical average, čia yra tas didysis pokytis, nes dabar aš esu high, 85%. Tai gerai, tai dar, kuri vieta high? Intellect? Nes yra pas mane abi dabar high yra. Dabar anksčiau buvo tik viena high, prieš 2,5 metų. Buvo intellect high, o openness low. O dabar ir intellect high, ir openness high. Ja. Tai intelektas reikia nemaišyti su IQ, su, tai reiškia, intelektai tiesiog iš esmės, kaip suprantu, gaudimasis greita savivoka sudėtingose situacijos. Ir... Čia iš to, žinai, tokio džiauko, kur juoko, kad common sense is not so common. Ta prasme, apie logiką, apie common sense, apie greitą susigaudimą. Kas vyksta, kodėl vyksta priežastis pasiekmės, kuo tai baigsis ir taip toliau. Ne, tas... intelektas yra, ne apie IQ tai gerai, tai, gebėjimą. Tai dabar intelekt, kiek? Pas mane ten gaunasi 86. Pas mane 78. Pas mane šiam 7. Nu va, tai daugiau mažiau ir manau, kad va, ta svarbu yra. Va, ką aš ir pačia pradžiai mūsų podcast'o minėjau, kad labai svarbu, kad tas žmogus, kuris yra verslus, gebėtų susigauti situacijai, greito orientuotis ir išspręsti problemas. Žinai, čia tikriausiai dėl to, kad man, aš toks esu, tai ir atrodo, kad svarbi labai svarbi. Man atrodo, kad aš nesu ekspertas jokių būdų, bet man atrodo, kad šita vieta yra bene lengviausiai vystoma iš tikrųjų žinių ir patirties pagalba. Tiesiog. Man kaip tik atrodo, kad čia yra tokia vieta, kur, žinai, arba tu gaudaisi normaliai, arba tu nesigaudai, arba tu pasigai dalykus, arba tu ne. Arba gyvei. Aš, taip aš mei, kryptiškai taip žinai galvoju, blema, nes yra žmonių, kuriems nu, tikrai nepastebi dalykų, nu blema, nu atrodo, kad Jėzus tu Marija, nu tiesiog jiems neužkliūva. O aš žinok, turiu visiškai kitokį suvokimą, aš nemanau, kad yra žmonių, kurie nepastebi dalykų, aš manau, kad yra žmonių, kuriems nerūpi dalykai, nes vienas iš naujų man tokių, naujų realizacijų, tokių suvokimų besimokant, paaiškėjo, aš kaip ir buvau girdėjęs, aš kada, bet taip neužfiksavęs, kad mūsų smegenis dalį informacijos ištrina. Tai yra vadinamas cognitive prescreening process, man atrodo, ar kažkaip panašiai, kad realiai nemato, ta prasme, neegzistuojant informaciją. Prisimenu tą testą, kur ten mėto kamuolį tarpusavį, ten juoda balta komanda ir meška įeina šoka tenais keliolika sekundžių ir išeina. Ir tu žiūri į kamuolį ir tu... Fak, nematėjai meškos, nebuvo ten meškos tau, dėl to, kad tau jos nebuvo.
nėra taip, kad tu, žinai, esi durnas, tiesiog tavo dėmesys buvo ten, kur tau rūpi. Nu, ten dirbtinai sukeliamas rūpestis ties kamuliu. Bet gyvenime, vat, yra dalykų, mums rūpi, kaip versle viskas vyksta. O yra žmonėms, kuriems rūpi, kad kitų emocijos būtų tvarkingos. Nu, kad ten, nu, ten pavyzdžiui, compassion. Va čia, bet ir čia yra įdomybė, kad jiems rūpi kita dalis, kuri mums nerūpi. Ir jie sakys, tai tu durnas, kaip tu nepastebėjai, kad šita moteris ten susinerimus neslaukėsi, šitam vyrui turbūt kažkas blogai tenais gal susveikata ar su dar kažkuo. Nes mums rūpėjo kiti dalykai, mums rūpėjo ten, kad... Tai tu nori pasakyti, kad rūpėjimą, va tau rūpėt vieni ar kiti dalykai, tu gali, kaip čia pasakyti, ugdyti ir vystyti? Tai eina kalba? Aš manau, kad galima keisti sąsajas, ką tai duos. Nu, nes mes į savo dėmesį nukreipiam pagal tai, ką mes vertinam savo gyvenime. Nu, žinai, toks paprastas pavyzdys. Užeini į prekybos centrą, didelį prekybos centrą. Dažnai, lengva imti ten Lietuvos prekybos centrus, ten kokią kropelį, bet užsienį į užsienį, iš vis niekada nematytas. Važiavau per visą Europą, užsienį kartais, nu, ten koks nors superčiadis buvo ir eini per ten prekybos centrą. Aš ir Dovilė pastebėsim visiškai skirtingus dalykus, jau nekalbant apie tai, ką vaikai pastebės. Ir vaikai eina, žinai, aš ten mačiau, žinai, Spider-Man'ą. Kur tu jį matei, čia net nėra žaidimų parduotuvės. Ant šampūno buteliuką, blamba, pamatė Spider-Man'ą. Dabar, aš nemačiau, man neegzistavo tas Spider-Man'as, žmogus voras, jam egzistavo, nes tai jam yra rūpimintis dalykai. Jis nežinojo, kad ten yra šampūno buteliukas. Gerai, su šitais ok, nu tarkim, sumotyvuosi, bet kaip ugdyti ar iš esmės ugdomas bendras reagavimas ir susigaudimas ekstremaliuose situacijose? Nu, nes jos vis laikas skirtingos. Sakėjom, nu, ten... Nežinau. Ekstremaliuose tai tikrai nežinau. Nes man atrodo, ši čia irgi, nes versle ekstremalių situacijų, nu vadinkime ekstremalių, arba tokių temtų tai situacijų, ypač jeigu tas verslas yra jaunas, net ir net ne jaunas, žinai, įvairiausios krizės, aš turime susigaudamas at krizės metu, kada vat, tau, puf, ten, žinai, nu bet kas, mūsų ten kažkada 10 metais Kubilius drygsta, ne, tenais savo naujieną mažinam procentus, ten vyriausybės kažkai sprendimai, ar ten partnerių kažkai pasikeitimai, kur vat, nu, tokios situacijos, kurios iš tikrųjų niekada nebuvo ir ryčiausiai nepasikartos. Tai vat, aš manau, kad vat, čia yra svarbus momentas ir vat, kad šitą išsiugdyti, nu bleba, tai to aš sakiau, kad kai kurie dalykai atrodo įgimti yra, kuriuos tu atsineši kaip kokią kuprinę, žinai, nu, gimęs. Bet gal iš kitos pusės, jeigu tu, nu, ar irgi tu buvai išsiugdęs, gal tuo metu su dabartiniu išsiugdymu sureagavimu tu būtum sureagavęs, bet, nu, ženkliai geriau negu ten prieš 10 metų. Tai va būtent, kad jeigu tu tam tikrus talentus turite ugdai, tai, nu, tai čia ok. Žinai, man atrodo, kad aš tikrai esu tos nuomonės, kad viskas yra ugdoma. Ne visada žmogus turi motivaciją sugdyti, ne visada turi noro ir veikia jam iš visų sugdyti, kam jam pareikia kartais. Bet, nu, tarkim, mano ten greitas reagavimas vairuojant, kad ten driftinam su pociūnu, ne? Arba, žinai, sako, čia reikia pajausti ir, nu, ir nejauti, bet aš žinau vieną dalyką, kad pakankamai kiek į kartų praėjus, pajaus, nu kažkada. Ir aš, žinai, Gintaru jau ten gaunasi, man nesigauna. Nu, nepagaunu, kaip ten vat, pradėti slysti, kurioje vietoje. Nu, nes ten greitai jeigu... reikia suspaudyti, žinai. Ar ten klačkiką, kurioje vietoje, nu, tą sankavą per... Praspaust. Praspirti. Na. Nu ir žiūrėk, ir va čia grįžtam prie, jeigu paėmų sportą, kai kuriems žmonėms, kaip dalykai tiesiog atrodo, kad, nu... Bet, žinai, ir man lėčiau gaunasi nei Gintarui. Ta prasme, bet, tikrai. Bet paimsi šitą, bet va, kaip kalbant apie ugdymą, paim pirmą kartą, žinai, mane ir save, ir paim, kai ten kai po entreniruočio, nu, žinai, kaip diena ir naktis. Ir faktas, kad galim tam tikrose lėčiau, bet tam, bet, nu, čia yra... Ką, ne, man gali būti, kad man reikės daugiau treniruočių nei Gintarui, kad aš... tą klačkiką teisingoje vietoje, žinai, praspirčiau. Gal. Bet nu, bet kitose vietose gal man reikia. Aš manau, kad, pavyzdžiui, jeigu paimsim dabar, va, kadangi kaip tik va, lenktyniaus patoksais, greičiausiai bičiui važiuojam trasoje minutę 40, aš važiuoju minutę 50. Ir kad ir ką aš bedaryčiau... Tai kur tu 10 sekundžių praktisi? Visur. Tai aš visur pravažiuoju tiesiog gerokai lėčiau.
Ir tie, kas nu, lenktyniauja, supranta, kad yra nu, milžiniškas tarpas. Tai, pasmečia, yra, ir aš galiu, nežinau, daryti, ką noriu. Aš važiuoju pakankamai daug, tai, pasmečia, tikrai važiuoju daug. Bet tiesiog, aš kad ir ką bedaryčiau, kad ir kaip bestreniruočiau, aš greičiausiai niekada nepasieksiu 1:40. Ne, tai greičiausiai nemanau. Bet dėl to man... tavo sertifinės nėra 100%, nes dabar tu sakai, va, greičiausiai nepasieksiu. Žinai, va, tiesiog, kadangi aš tai darau daug metų, tai nėra, kad aš važiuočiau čia pirmą kartą, žinai, ir ten, va, nu, tik pabandžiau šiemet. Ne, tai kiek aš, nu, ne, va, 15, nu, tuose daug metų, tai nėra, kad aš truputėlį tais. Ir kaip aš matau, kai kai kurie žmonės nevažinėja, atsisėda ir jiems iš karto gaunasi. Tai tas lemia mane manyti, kad kai kurie dalykai yra atsinešti, kai koks įkrepšelis. Tikrai yra kai kam lengviau. Aš sutinku, bet... Tiek, dėl, kad ir tą patį sportą paėmus. Man, aš nesvarbu, ką darau. Tu mane žinot, aš ten ar dar tai žaisiu, ar ten driftą važiuosiu, ar... Ar motociklais. Bet ką, nu, ta prasme, jau... Praleido šitą. Praleido. Aš norėsiu būti ten geriausias, jeigu aš skirsiu laiką. Tai tiesiog mano intencija, pavyzdžiui... Pacinai, galbūt... pacinai, motociklai, prisimink žodį motociklai. Kaip tau se... kaip manai, ką pasiekti motociklose? Lembo, jeigu siekčiau, pasiekčiau, bet aš neturiu ekstrimų išreikšti. Bet dėl to jis ir nesakė, nes jis neturi motivacijos tam. Bet čia, žinai, ir verslė, bet čia labai gera analogija. Va, tu sakai, žinai, o vat verslė, tu galėtum išmokti greitai reaguoti sudėtingose situacijose. Ir kas sakys, o ką man reikia to? Man žymiai geriau dirbti darbą ir vat, būti ramiam, užtikrintam ir ten nesinervinti dėl verslų, žinai. Ir tu sakysi, ir žinai, vat, kai tu dabar čia lyginam, tai mes čia lyginam vėl. Yra, aš pavyzdžiui, irgi nežinau, ar aš turiu tokį savybių rinkinį, kad ten, nežinau, vadovaučiau ar turėčiau multimilijardinės kompanijas. Nežinau, aš... Nuo pat pradžių, savo, nu, ne visai gal nuo pat pradžių, bet pakankamai anksti aš esu kėlęs klausimą, Žilvinas tai prisimins. O vat, turėt milijardinį verslą, kuriame kiekvienas tavo sprendimas lemia kažkiek žmonių, netgi galbūt ten šeimų pragyvenimą, mirti, nu, ten iškeli gamyklą iš vienos šalies į kitą, kažkas netenka darbų nusižudo. Nu, tipo, ar čia okay, ar ne? Tipo, ar aš norėčiau, ar ne? Nes tu negali atsijėti, kad aš turiu labai didelį verslą, bet visada visiems būsiu nu, geras ir visi mano sprendimai bus visiems priimtini ir patenkinti. Ne, tu prasme, jeigu tu turi milijardinį verslą, tai tu kai kurių dalykų nesužiūri, vien dėl nesužiūrėjimo, kai kurie yra, bet vėl, tas empatijos trūkumas. Nu, tu prasme, nu, verslų yra naudinga persikelti gamyklą iš ten į ten, nu, sorry, kad kažkam, kažkuriai ten valstybei ar ten miestui ar kažkam, nu, nepasiseks. Arba kažkam pasiseks. Nu, tokia, bet, žinai, nu, čia įdomi, žinai, ta vieta, kur aš nelyginčiau su greičiausiai važiuojančiais motociklais ir, žinai, ir tavim, bet jeigu kalbėti apie vidutinį verslą, apie tai, kad nu, išsiugdyti verslumą tam, taip, kad tu galėtum turėti verslą, aš manau, kad gali didžioji dalis žmonių. Ir jo, netgi dabar geras momentas. Prie to paties moco. Tai je, ar tu tikrai nori būti to geriausiu? Tai turėtum aukoti šeimą, turėtum vieną būti, nu, ta prasme, tu tris kartus daugiau darbėtum važiuoti. Ir matai, kas yra? Nenori. Žiūrėk, ką Arnas jau paminėjo, kad net jeigu aš taip aukočiau ir netgi nuspręšiau ir tikrai tai norėčiau, aš greičiausiai dėl duotybių savo, aš tapčiau labai geru, bet netop ten šimtas, netop tūkstantis, kalbėsim apie pasaulį. Nu, ne man. Tiesa, ar aš galėčiau tame būti... Nu, mano ūgis ar 2 metrų, tai čia, žinai, reikia dar kartais į fiziką pasižiūrėti. Žinai, reikia nusirėžti ties karjeras. Nu, tai, bet čia ir yra, žinai, vat, jo, jeigu kalbėsim apie visai top levelį, tai turbūt, kad nu, yra žmonių, kurie turi lengviau, yra gal net žmonių, kurie važiuoja per, žinai, tą 10 sekundžių greičiau nei tu ir dar su šeima spėja pabūti, nes vat, nu, jiems tiesiog lengviau. Taip, žinai, taip. Gaunis. Žinai, apie tą lengviau. Čia tokį išausiu irgi iš tokio dvasingumo, žinai, astrologijos. Aš tą patį... O šausia. Kaip? Arbaletas. Tiesiog. Medinis čia, nėra stovai. Tai... Su astrologiju kalbėjau ir sako, žinai, kad žinai, tiesiog, nu, kai kurie žmonės ateina kaip sako, į gyvenimą, vieni ateina į gyvenimą tiesiog, kai ateina su kažkokia tai kuprinė, o kai dalykų gerų, o kai kurie ateina su kuprinė akmenų.
Sako, tau gyvenimo, tiesiog, tai, kadangi tau, nu, tau lengviau dalykai sekasi gyvenimo, tai tu tiesiog, kad jį gavosi tik su kuprine. Nu, čia vat, iš pagal gimimo datą, pagal astrologiją, tikėk ir netikėk tais dalykais. Tai, va, tai vienetinė su labai gausiom kuprinėm, kiti su mažesnėm, kiti, kaip sakiau, kur sunkiai viskas gaunasi. Tai pas mane ta kuprinė nedidelė, bet kažkokia, žinai, yra. Tai dėl to, kad kurie dalykai lengviau gaunasi. Tai. Aš turiu tokį labai skeptišką santykį su astrologija. Tai... Aš irgi buvau prieš, Ruslanas buvo padaręs ten tą astrologiją, numerologiją kažką, tai prieš, dabar galvoju, prieš 5-6 metus tikriausiai, ne, ten pasižiūrėjau, ten man parašė, kad 20 kažkelinti metai bus blogi, paskui dar bus blogi metai, gal aš sprendžiu, kada man geri metai, o kada blogi metai, ir viskas, ir padėjau, žinai, tai va, bet, nu, jo. Ir iš tikrųjų tas teisingai, tai ir turėtumėt jau spręsti, tai, bet kokiu atveju, žinai, planetos ir visą kitą turi kažkiek įtakos gyvenimui mūsų, kad čia, ir pilnatai, žinai. Bet čia mes netgi šito testų galim remtis, kai mes kalbėjome apie tai, kad at, paklusnumas autoritetams, pas mane yra kiek, nežinau, neprisimenu, 8%, 6%, kiek, 3%, kuris ten mes buvo, žinai. Tai at, čia ir yra, kad man kai ten bando pasakyti kažkas, kažką, aš taip, taip pra pirštus žiūriu skeptiškai. Tai nereiškia, kad jie neteisus yra. Nebent labai gerai žiūrėsiu. Nebent pasako taip, kaip tu galvoji, tada viskas tvarkoji. Jo, bet, žinai, čia, tai nieko nereiškia, nei kad jie teisus, nei kad neteisus. Tai reiškia apie mano priėmimą, nu, kaip aš priimu tą informaciją. Aš esu skeptiškas, žinai, visam tam reikalui. O tai paskutinis, openness, tas visai openness, nu, dalis openness to experience. Mhm. Koks pas jūs yra? 10%. 10%. Labai pasitai teisingai yra, Gintarė, aš galiu pasakyti. Aš nesu toksai, man ten... Ne, dabar aš galiu būti open labiau, ten kažkiem hobiui, dar kažkam, bet... Bet čia, čia... ne apie tai, Gintarė, čia ne apie tai, čia yra... Ne, čia, apie... ne... čia visiškai ne apie tai, realiai kaip paskaityti, visiškai ne apie tai. Ne, openness yra... sensitive to color, sensitive to architecture. Sensitive jo, čia toks labiau, ar tu menininkas? Į... Ai, turnas tu gal. Tai aš sakau, čia toksai, ar tu ten svajoji, ar tu ten va, toks estetikas, menininkas esi toksai, žinai, tai nu, nevelnio, nei aš, nei tu, nei aš. Kažkiek to meno galim suprasti, nu, kiną pažiūrėt kokį nors, ne? Tai vat ir tom baigėsi. Ai, va, matau. Don't care for art or craft. And colors and architecto. Yeah. Taip. Jeigu kabinetas daugiau mažiau gerai rengtas ir tinka, žinai, ar ten biškelė taip bus ar taip, tai čia... Nu, va, o aš per pastaruosius porą metų pradėjau labai rūpintis. Tai kiek primink pasikeitė, buvo... Buvo 21, dabar 84. Oho, tai čia taip nuožmiai, žinai. Tai aš manau, kad šitas verslui visiškai jokios įtakos nedaro. Kadangi vienas jau turi verslus, tai galėjo tapti menininku. Bet aš, bet tarp jų, pažįstu nemažai verslininkų, kurie tikrai labai daug investuoja į meną. Žinai, ypač jeigu dar verslas tavo susijęs su menu, su dizainu, su kažkuo, tai manau, kad yra be galo svarbi savybė. Nu, ten, nežinau, interjeras, architektas ir, pavyzdžiui, be šitos savybės, nu, tai ten labai blogai. Tai gerai, kaip finansininkas, ne menininkas. Toksai, kur pastebesnis detalėms įvairioms ir tau jos labiau rūpi, iš ko, kas, kaip. Tarkim... Čia ne tiek detalėms, čia toks užneša. Nu, taip, tu, pavyzdžiui, sėdžiu, žinai, ten Barcelonai iš ryto vaikai nubėgo kažkur ten žaisti ir išgirstu dainą kažkokią, žinai. Ir toks... nuskrieji ten su ta daina kažkur pagal žodžius. Nu, taip, toks, kažkaip aš pradėjau savo leisti va, tą openness to experience, openness to art, openness, nu, arba nu, tiesiog. Nu, realiai, man tai menas yra taip, va, žinai, tipo, va, ten sakys, va, Mona Lisa, žinai, nu gerai. Ten. Ačiū. Nesubrendom, bet gevičiau dar mes. Gal, žinai, vėl nežinau, aš pavyzdžiui. Vyriausias čia iš mūsų. Va dabar Europą prakeliavom, nu, aš mes taip prabėgom, bet nu, mes neskubėdami po to jau nuoslidinėjimą važiavom. Tai vietos, kuriuose man labiausiai patiko, tai pietinė buvo Prancūzijos pakrantė. Dėl to, kad
Nu, ten, kur visi tie Kanai, šitą Nicą ir... Bet gamta ar miestai? Bet čia dabar bet galėsit juoktis iš mano, žinai, pokyčio. Eini, žinai, nu, pajūris tas pats kaip Tenerifėje. Nu, tipo, kad, nu, kas ten pasiskirti? Nu, tipo, uolos, ten, vandenynas, dar kažką. Nu, gražiau sutvarkyta, ten, labiau gal išluotė, ten, nuplautė. Nu, viskas gerai. Bet eini ir stovi skulptūra, žinai, ten. Bet tokia prancūzų to, žinai, aš net nežinau tų epochų, bet žinai, bet... Toks, tipo, tokia kultūra jaučiasi. Nu, ką tarsi patyrėjai? Taip. Čia jau, man atrodo, mes gimtadienį, ar aš jau žinau, ką padaunosim, ledo skulptūrą. Nes galėtų stebėti jos ištirpimą ir tai irgi bus, nu, menas, iš esmės. Taip. Viskas ištirps dažnai. Išspręsti mūsų gimtainio dovanas, tiesiog nupirkim viens kitam kitą kartą po NFT kokį nors labiausiai patikusi. Žilvinu labai patiks. Man, jeigu tai vertė kils viršų, go get it. I like it. Bet, pavyzdžiui, aš visą priimu bitkoinus paprastus. Paprastus, negražius bitkoinus. Žilvinai, tu dabar irgi, kai keliavai, tu buvai Barcelonoje šitam gaudžio toj katedroje. Ne. Nebuvai? Mes iš viso, ne, nu, prasme, Barcelonai, mes net, aš pažiūrėjau Barcelonos, kiek ten yra mašinų, galvoju, ačiū. Man miestai, iš esmės, man miestai, nu, pamatėjai vieną, du, trys miestus Europos, nu, jie daugiau mažiau atsikartoja, ar ten bus Paryžius, ar, nu, ar Frans, ar Spain, ar dar kažkas, vėl, nu, man įdomu, gamta, man labai įdomu, man gražu yra gamta, man gražu žvaigždės, o dabar yra dangus, Lema, taip norėjau palyginti tavo patirtį, jeigu tu būtum, nu, ten yra įspūdingiausia bažnyčia, kurį ever esu buvęs, tikrai. Bet, kurie, nu, tu žinai, kaip aš bažnyčias mėgstu, tai... Ir nesvarbu, dabar, aš iš vis supratau, kad Gaudis yra sukūręs Barcelonos paveldą, jis turbūt neteisingas šiandien požiūrės, bet aš tiesiog jau visur, kur Gaudis buvo. Bet, šita bažnyčia, tai aš buvęs prie jos. O esi buvęs į vidų žiūrėjęs? Ar pagaliai 26 eurų. Ja, ją dar statė ir tą dieną neleido. Ja, dar stato dabar, iki šiol. Kaip pažiūrėsiu, to aš pasižiūrėsiu. Tu, Žilva, irgi tikrai turėtum būti. Ten jinai kažkaip vadinasi, aš nepamenu. Sagrada Familia, man atrodo. Jo. Aš Barcelona nesu buvęs Hebra, tai taip, kad vat, būt Barcelonai. Tai ne, aš jo į ne. Atsidariau, tikrai nebuvęs. Bet gražiai. Va, įjunkim bent jau Chrome tabą. Va, pamatosi. Bum, bum. Va čia yra šitą Sagrada Familiją. Mhm. Nu, tikrai, kaip iš Disney'aus filmukų pradžios. Tai prasme, ten pamatai... koks gali būti nurautas menininkas. Taip, čia man tiek man pasikeitė, kad aš, man gražiausi momentai buvo iš meno srities. O tai man realiai įspūdingiausias meno kūrinys, tu asme, jeigu taip žiūrint, yra gamta. Alpakadabla. Ne. Realiai, didžiausia įspūdį vis tiek yra palikęs Didysis kanjonas ir Sekvoja miškas. Ir žvaigždės. Man, nu, to pusme, va, nu, vis tiek, va, taip, įspūdingiausias menas visgi, nu, joks žmogaus kūrinys man, nu, net, nu, netempia iki gamtos. Nu, ką nori tą daryti? Nu, gamta, tai aš sutinku visiškai, kad labai... Čia net ir laparmai buvom, žinai, kriokliai, tas žalumas, to pusme, ten, wow, kaip Avataro filme, žinok, ten važiuoja, duose, toks wow, kad, nu, Taip, tai dėl to į Tenerife mes ir atliekam su Dovile, kad eidu haikinti. Super. Ir La Palma būtų nuvarykit. Ir būtumai Brigitą paimkit. Tai Brigitą pasirašė haiko batus. Jodinėjimo tikrai pasiimė, ar haiko pasiimė, nes vaizdo. Tai tos, Gintaras tiek lagamino atsitempė į Tenerife, kad ten dėlė padėkit. Prasme, jis tikrai neaplenks mūsų, kai mes važiavom pilną mašiną. Žodžiu, aš tik keliauju su kuprinė. Na tai, tu nemanai. Na ir Gintaras. Gintaras. Į galą nusivežiavom į meną.
Tai žia, iš tikrųjų faina buvo apžvelgti, nežinau, mes kaip ir suprantu, čia kažkokio teisingo atsakymo ir nebus, ar tai įgyjimas, ar įgimtas. Aš manau, būtų tai faina, vat irgi Hebros nuomonė, kurie žiūri, kad komentaruose parašytų, kaip jie mano, ar įgyjamas tas verslumas, ar įgimtas. Arba kurios iš šitų, kurie iš šitų aspektų, kuriuos analizavom verslumų, jiems atrodo aktualiausiai, ypač jeigu turit verslus, jeigu darėt verslus, kuris, kaip manot, jums padėjo pasiekti, ką pasiekti. Tai gerai, tai aš manau, kad šiandien mes labai gera trukmė, 1,5 valandos, apžvelgėm trumpai portfelius, pasikalbėjom temą, kurią seniai turėjom pavystyti. Kas dar būtų labai šaunu, kad jeigu turit įdomių temų, kampų, gal tik tais labai nenorėtum lėsti politikos šiandieninės, nes mes jie nesidomėm ir nėra labai čia ką papasakoti, tai... Bet jeigu turite, apie ką norėtumėte, kad mes padiskutuotumėm ir kokias tenas panagrinėtumėme, gal pais podcastą, tai tikrai duok žinos, šiandien tokia ne mažiau apie finansus, daugiau apie verslumą, verslą ir tokios asmenybės dalykus. Ir man toks šios dienos pokalbis atgaiva po visų tokių labiau techninių, žinai, pasikalbėjimų to, kas vyksta finansų rinkose. Taip. Man tai patinka tokie pokalbiai, man tokie priverčia pamastyti apie save. Ja. Ir šiaip senokai bendram, tai smagu vyručiai jūs matyti. Čia per Arną visą laiką, jisai gynė. Tikrai aš. Tai viskas, šeštadienį parvarau rašyti atgal į Tenerife, tai dar šiaip rytoj ir poryt pasilinksminam trasoj ir šeštadienį Tenerife ir labai labai tikiuosi su jumis gyvai jau po, jau nežinau, kiek šio laiko praėjo pasimatyti. Tai ar, ir viską. Tu išdrysi žaisti riską, Gintrai? Išdrysi pralaimėti. Man atrodo, mes galėsim paišjungti, pradės žaisti riską ir įsijungti laivą, nes ten tai bus fain. Kažkai kitą platformą reikia dėti, Twitch'as ar kas ten būna? Nežinau, bet gal ir galėsim tokią rubriką padaryti. Gerai, tai Lukai, ką buvo labai labai smagu. Taip. Tai ką, buvo labai smagu, ačiū visiems už labai užskirtą laiką. Sorry, kad taip vėlai Lietuvos laiku, Tenerife'e visgi yra tik tais dar 21:40, tai pakankamai padarus laikas, bet sekantį kartą mes pasistengsime padaryti anksčiau ir panašu, kad prieisim prie reguliarumo, tai nusvarysim vieną valandą. Aš negalėčiau taip teikti. Šiek tiek vilties. Tai dar kartą ačiū jums ir ačiū tiems, kas žiūrėjo laivo ir tie, kas žiūrės įrašą irgi. Gero jums vakaro, likusio. Čia, vyrukai. Yeah. Thank you.